Labadiena, esame Klaipėdos sportininkų namuose. Ir kaip visi žinome, šiemet Lietuvos krepšinis švenčia šimtmetį. Klaipėda taip pat prisideda prie šimtmečio renginių programos. Ir Klaipėdos sportininkų namuose spalio mėnesį pradėjome renginių ciklą Klaipėdos krepšinio žvaigždės. Turėjome svečią olimpinį čempioną Modestą Paulauską, o šiandien turime svečiuose Europos 2003 metų Europos krepšinio čempionus Aurelijų Žukauską. Sveiki, Aurelijau. Sveiki. Ir Saulių Štombergą. Labas. Taip pat turėjo būti mūsų svečiuose ir Arvydas Macijauskas. Bet dėja, kaip ir sporte būna visko, nutinka traumos, dar kažkas. Taip ir gyvenime nutinka įvairių nutikimų, tai žmogus susirgo ir atsiprašė, kad negali dalyvauti, tai bendrausime su šiais mūsų dviem svečiais. Tai siūlyčiau visų pirma sugrįžti į 2003 metus. Į Klaipėdos vasaros koncertų estrada, bemaž 10 tūkstančių krepšinio aistruolių ir palydos į Europos krepšinio čempionatą į Stokholmą. Kaip jūs atsiminat tas akimirkas? Nu, akimirkos tai buvo įspūdingos, išlydėjo mumis Europos čempionatą, bet šiaip norėjusi grįžti, kad ir priimtų atgal į Klaipėdą. Sutiktų mumis, bet sutiko Kaune, man atrodo, dar, nes tų sutikimų buvo. Ir ką, apie išlydėjimą, tai buvo įspūdingai, tai aš galvoju, dažniau reikėtų išlydėti iš Klaipėdos į čempionatus, jeigu tokį rezultatą parodėm. Tai Klaipėda, galim sakyti, sėkmės miestas, aksai? Nu tai, manau, vieną kartą išlydėjo ir vieną kartą Europos čempionais tapo. Kaip pats Sauliau atsimina tas palydas? Ar tikėjotės, kad gali susirinkti tokį minę žmonių ir... Nu, tuo metu gal buvo kažkas netradicinis toks sprendimas, gal visą laiką būdavo Kaunas Vilnius, mes išvažiuodavom, būdavo paskutinės stovyklos rengiamos Vilniui, varžybos paskutiniamos žaidžiamas draugiškos ir palydos iš ten, nu, čia kažkaip buvo viskas priimta Klaipėda. Tai mes ir, kaip minėjo, džiaugiamės visi, kad tuo metu tai pavyko, mus išlydėjo ir, kaip sako, ir parvežėm. Aišku, tas medalių parvežimas įvyko, man atrodo, Kaune, tikdais pasitiko mus tuo metu. Tai tikrai, nu, buvo tas įspūdinga, kad tikrai Klaipėda tuo metu atėjo daug tikrai mūsų, nu, kaip fanų, gerbėjų, pilna buvo ta vasaros estrada. Ten ir buvo renginys, ir muzika, ir mes, nu, tai tikrai džiaugiamės, kad tikrai tiek buvo čia ir galiu, ir ta Klaipėda mus tai palaikė. Dar biros turėjo draugiškas rungtynės žaist, bet ten kažkaip palijo, nelabai galėjot sužaisti. Nu, jo, atsimenu, buvo paruošta ir aikštelė, turėjom su kažkuo sužaisti, ten draugiškas tokias ir palydimo tos rungtynės, bet neįvyko, tai toks įvyko gal koncertas didesnis ir nežinau, ten 20 metų iš tikrųjų praėjo tie atsiminimai, čia man atrodo yra kažkur video medžiaga, yra kažkur dar kažkas, čia būtų iš tikrųjų įdomu pažiūrėti visą, tai kitom akim dabar pažiūrėtume. Ar tokios palydėtuvės jūs motivavo, labiau įkvėpė? Ar tikėjot, kad ta rinktinė gali pasiekti tokių vidinę nuojautą buvo, kad tokių rezultatų gali pasiekti? Nu, tas, nežinau, man atrodo, 2-3 metai buvo netokie sėkmingi. Tai taip 2-3 metai tai buvo susirinkę, kur tikrai, nu, kiekvieną kartą po kažkokių nesėkmių būna didesnis gal susikaupimas, didesnis noras parodyti ir įrodyti, kad mes galim geriau. Tai tas momentas buvo, kad tikrai mes, aišku, nesitikėjom, kad kažkokią važiuosim aukso, nebuvom kažkokie favoritai, bet eigoje viso čempionato, tai tikrai rungtynės po rungtynių mes kiekvienas rungtynės geriau žaidėm ir tikrai to nusipelnėm, kad finale laimėjom. Berods nepralaimėjot ne vienerių rungtynių tam čempionatui. Nu, taip, tikrai. Stebuklingas Macijausko, jeigu žiūri Macijauskas, metimas išgelbėjo nuo krašto lentos su prieš Latvijos, tenais buvo situacija. Krepšinio fanai turbūt atsimena. Tai va, Macijauskas netvyko, tai dabar galit bent pagirti jį. Pagirsiu, Macijau. Finale rezultatų 93-84 nugalėjot ispanus. Įdomu tai, kad visi trys klaipėdiečiai buvo rezultatyvus. Macijauskas pelnė 21 tašką, jūs, Aurelijau, 18 taškų ir atkovojot po krepšiai 7 kamuolius, Saulius Štombergas surinko 9 taškus. Jūs, Saulius Štombergai, dar taip pat su Jasikevičium patekote į geriausią Europos čempionato žaidėjų simbolinį penketą. Ar pačiam buvo malonis staigmena, ar tikėjotės to?
Nu, aš Aurelijų būčiau perdavęs, iš tikrųjų, nes sužaidė tikrai nu, geriausias rungtynės savo nu, tam čempionatės prieš Ispanus, tikrai žaidė naudingai ir kovingai, tai tikrai daug padėjo mums, tai, bet iškirčiau visus, sakau, tas čempionatas buvo visiems geras, visiems sėkmingas, kai laimi, visi reiškia prisidėjo, visi kom galėjo, tom buvo naudingi. Tai tas čempionatas tom ir atsimena, kad, nu, kad nužygiavom nuo iki, be jokių pralošimų, kaip sako, nebuvo ką kaltinti, nebuvo blogų žaidėjų, nebuvo blogų trenerių, tikrai buvo tokias, kur ilgam atsimena, nes viskas jėjo kaip sviesto patirti iš tikrųjų. Sauliau, pačiam teko eiti ir kapitono pareigas. Kaip tais laikais, ką kapitonas, kokios funkcijos jau būdavo, įkvėpti rūbinį, perduoti kažkokį... Gerą energiją ar dar kažkokių įpareigojimų būdavo? Nu, čia kaip visais laikais ir dabar to pačiu, man atrodo, daugiausiai patyręs žaidėjas ir daugiausiai galintis tuo metu atstovauti tiek žaidėjus, tiek ir būti kartu su treneriais, pasakyti savo žodį. Bet tos pareigos gal nebuvo kažkiek sunkios, nes, kaip sakau, tuo metu tikrai viskas kaip įrėjo gerai. Nebuvo kažkokių didelių problemų ar dar kas nors, tai mes... Tikrai komanda buvom kai kumštis ir tikrai buvo tos, nu, kaip atsimenam, kaip patys, kai sakom, kas atsimins daugiausiai, tai tuo metu tikrai tos, ta komanda, tai tikrai tokia auksinė, jinai galėjo dar ir daugiau pasiekti pergalių mes ir kitais metais, bet buvo tokių momentų, kai atsimenam Atėnų olimpiadą, kur, kaip sako, žaidėm daugmaž tie patys visi žaidėjai ir buvom tikrai savo visam jėgų žydėjime visi. Bet ne visą laiką viskas, kaip sako, pavyksta. Mhm. Tuomet auksinės Lietuvos krepšinio rinktinės treneris buvo Antanas Sireika. Bet kiek Aurelijus Žukauskas yra pasakojęs kalbėjęs, kad Šarūnas Jasikevičius, kaip sakoma, aikštelėje daug vadovaudavo. Tai kaip atvirai pasakius, ar daugiau klausydavot Sireikos ar Jasikevičiaus? Ja, tai trenerių tai klausydavom, kas be ko, bet labai Šarūnas... Ten būdavo vos ne antras treneris, jisai video visus žaidėjus žinodavo apie kiekvieną, kas kaip metą, kas kaip varosi, čia kairė, dešinė ranka. Mumis tenais jisai, čia tu tą daryk, tenais jisai sustatydavo. Tai toks žaidėjas ir aikštelė jisai dirigodavo kaip dirigentas. Tai tenais asistus paduodavo, tenais ir įmesdavo, kada reikėdavo. Tai labai daug Šarūnas davė tai komandai. Tai jūs, kol ilsėdavotės, jis analizuodavo, žiūrėdavo video, ar kaip? Nu, panašiai būdavo, jo. Naktim tiesiog vakarais. Jo, vakarais mes ilsėdavom, jisai žiūrėdavo su treneriais video ir netgi ten treneriam patarimus duodavo kažkokius. Tai jumis gal irgi atskirai po vieną pasikviesdavo, sakydavo, prieš tą žaidėją, taip ginkis dar kažką? Ne, gal kviesdavo, bet mes neįdavom. Ne, mes man varžybų pasitardavom, pasišnekėdavom ir mums... Užtekdavo. Kaip pats Sauliau paminat su tą tokią situaciją su Šarūnu Jasikevičiu, kaip kapitonas? Ne, nu kaip treneriai atliko savo darbą tikrai didelį, jie vis tiek gaudavo medžiagą, kiekvienas analizuodavo ir ten daug ir trenerio asistentų buvo ir Chomičius, ir, nežinau, visi kiti tenais, kas padėjo tiek, kas analizuodavo gynybą, kas polimą, tai tikrai treneriai savo darbą atliko ir tiek Sireika ir Sireiko, kom jisai, gal sakyt, irgi padėjo nemaišė tai komandai, nes matė žaidėjo potencialą, gal jisai daugiau tokio stiliau treneris, kuris duoda improvizuot. Laisvės davė laisvės daugiau, matė, kad šiandien nereikia tų žaidėjų daugiau stabdyti, yra daug žaidėjų, kurie gali patys priimti teisingus sprendimus ir žaisti teisingai, tai jisai daugiau apibrėžė, kokią braižą turim žaisti ir ką daryti. Aikšteliai tikrai žaisdavom ir tokių lengvojų. Lengvąją tokią sudėtim, kurie buvom greitesnį ir kibesnį gynyboje, būdavo tiek, va, kai Aurelijus išeidavo, kad kaip priešininkai turėdavo aukštesnių žaidėjų, tai tikrai tas treneriai savo darbą padarė. Ir tikrai, kad kai mes turėjom tiek Macijauską, Šiškauską, tą patį Jasikevičių, kurio mes tikrai pasitikėjom, kuris buvo mūsų variklis, mūsų galva aikštelėje, kuris irgi visos tos dalykus atlikdavo, ką reikėdavo, kam papasuot, kaip pats priims sprendimus. Tai sakau, ta komanda tikrai buvo palyginant tikrai aukštų lygių ir tikrai dabar gerai atrodyti, jeigu būtų šiuolaikiniam krepšinė tokia komanda. Tai dar galėtumėt susiburti veteranų varžybose, kur nors sudalyvauti visą tą komandą?
Europos pasaulio čempionatai vyksta. Bijom su neštuvais. Po finalinių rungtynių švilpuko Šarūnas Jasikevičius sakė, prireiks laiko, kad suprastume, kas šiandien vyko. O dabar jau praėjus beveik 20 metų, ar suprantat, ką padarėt? Suvokit jau tą svarbą. Nu, suprantam, kad dar nieks neiškovojo, 20 metų praėjo. Dar mes tempiam tą naštą, mes rankom, esam prinam ranko, nieks, kaip sako, dar nepasiekė tos. Nu, mes irgi buvom tie kurie po ten 39 paskutinių metų, ne, buvo tas pasiekimas pasiektas. Tai irgi ilgas laiko tarpas, nu, tikėsimės, gal tiek dabar netruks. Komanda mūsų irgi auga ir auga naujų žaidėjų ir tikrai, kaip pasižiūri, potencialas didelis ir gali laimėti. Čia tokius iški ir sėkmės ir komandos tokios reikia, kad nu, čia daug kas tikrai po sezono ateina, kad nebūtų tokių traumų, kad visi būtų pačiam tokiam pikė, ne, nebūtų kažkokių, tai galėtų kiekvieną žaisti ir atsiduoti. Dabar, aišku, yra kitaip dar net visokios dabar žaidžia, juk kitaip dabar vyksta sezono metu, susirenka žaidžia tos visokios langus, tai dabar kitaip biškį tą sistemą veikia, tai aš tikrai galvoju, tai yra sudėtingiau mano atžvilgiu, nes tikrai ne kiekvienos stiprios net rinktinės gali patekti tos čempionatus, nes ne visi geriausi žaidėjai susirenka tos langus ir gali tikrai tos komandos, kaip pavyzdys dabar daug kas nepatenka ir tai, mano, tu bus čia kažkokių dar net sprendimų. Kaip manot, kiek svarbi, tas sakot, vis tiek susitelkimas, aura, komandos, kiek svarbu norint tapti čempionais? Tas bendras ryšys, vis tiek vienas kitą jau gerai perpratė buvo kaip kumštis, kaip Saulius minėjo tokie. Nu, ne, aš manyčiau, kad mes daug praleisdavom kartu laiko, eidavom ir kartu valgyti miestą tokią, kaip ryšį atrasdavom vienas su kitu, po kokio varžybo išeinam pavalgyti ir pasakom, tam išišnekam, tu ten blogai žaidėjai, tu tą nepadarėjai tenais. Nu, norėjau pasakyti, kad toksai buvo mūsų kumštis, mes labai mažai tenais, nežinau, dabar gal daugiau tenais yra tie visi socialiniai tinklai, gal daugiau bendrauja per socialinius tinklus, o mes eidavom kartu visur į miestą, tai sakau, tai prisėsdavom, apsišnekėdavom ir taip. Kumšiais, nu ką, rytoj reik laimėti, tu tą uždeng, tu tą. Gal toks buvo daugiau, kaip sakant, cementovkė tokia. Dabar prie telefonų, prie kompiuterių gal labiau kambariuose sėdė ir ja, taip. Skaito naujienas, kas blogai, kas gerai. Ir tie socialiniai tinklai mūsų tiek nevargino, kad mes tenais kažkaip net, kiek dabar atsimenu, kad tenais galėdavom naršyti internetą ir žiūrėti, kas ten Lietuvoje dedasi, tai mes šito mes kažkaip net nematėm. Pasiskambindavom į namus, tai pasakydavau, kas ten Lietuvoje dedas, nu kas dedas, mes ramiai toliau einam ir žaidžiam. Tai tokio spaudimo labai didelio nejautė. Taip, vat. Supratau. Tos pusės, tai gal ir gerai. Kaip paminėjote pergalę, kai užkovojote čempionus titulus, kokia ta naktelė buvo? Audringa? Nu, mes rytį turėjom išskristi, tai mes vakarienę turėjom, tai, nu, iki pareičių gal. Dar gal nusnaudėm ten porą valandikių ir išvažiavom į rūvostą, tai nebuvo per daug laiko. Nieko įspūdingo. O po auksinės pergalės grįžus į Klaipėdą, ilgai teko dalinti autografus? Nebūdavo gatvė, kad sunku praeiti jau būdavo? Čia dar labai įdomi tokia situacija. Aš kai grįžau, ten turėjau, nežinau, gal 3 dienas ar savaitę laiko ir turėjau išskristi į klubą jau. Ir man reikėjo eiti į Rusiją vizą pasidaryti. Tai ramiai taip grįžau ir nuėjau, čia buvo dar Rusijos vizą, čia Daukanto gatvėj, ambasada. Mm-hmm. Tai pasidariau tą vizą tenais ir einu per gatvę čia tą Penkrus varto ir manto ir dega raudona šviesa. Tai visos mašinos sustojo ir pipina, kad mane praleisti. Tai va, tas buvo gal vienintelis toksai atsiminimas, o paskui aš jau turėjau išskristi ir tokia. Ir nuslūgo paskui tas. Nuslūgo viskas. Ir o kaip jūs, Sauliau, atsimenat? Vis tiek išeidavot į gatvę, pajusdavot žvilgsnius? Nu, aš gal apie čempionatą dar norėčiau. Tie atsiminimai, kas buvo, kad su kiekvienom rungtynėm žiūrovų vis daugėdavo, nes nu, Švedija buvo vis tiek kažkaip liktais ir šalia, nes nu, tų čempionatų visur žaisdavom, bet čia taip liktais kaip ir arčiau. Ir pasiekėmiau buvo, tai tikrai, kai mums taip sėkmingai sekėsi, tai matės kiekvienom rungtynėm vis daugėjo lietuvius ir galių, ir vat, kaip minėjo Aurelius, kad
tos, nu, ta informacija, kuri ateidavo, kad čia visi ruošiasi važiuoti užsakomieji reisai, čia bilietus perka visi, jau toks va, tas bumas, nes visi va, ten ketvirtfinaliai, pusfinaliai, finalai, tai čia pilna salė praktiškai buvo, kas dėjosi, aš tikrai, va, kad žaidžiant kažkur išvyko ir tieks ir galiu būtų, kai tuo metu ir ta euforija, kas buvo, tai tikrai ilgai išliks atminty. O taip grįžus mes, aišku, kaip, nežinau, čia po tų laimėjimų visą laiką buvo Lietuva išpratėjus kažkiek, kur tikrai negali kad per daug rodytis, nes gal ir išvargina, nes visur reikia autografų eiti, ten visur visi prašo. Dabar gal tais laikais buvo autografai, šiais laikais reikėtų fotografuotis. Selfie dabar jau būtų selfie, kitoks jau atvejis, tai, sakau, buvo įspūdinga. Ir vat, kai Aurelijus dar tuo metu esu jam dėkingas, nes po to čempionato, aš kaip ir čempionato metu neturėjau kontrakto, tai po to čempionato Aurelijus va pramušė važiuodamas į Rusiją, sukalbėjo su treneriu Geriominu ir ten ieškojo tokio pozicijos žaidėjo, tai sako, va, imkit Saulius, dar laisvės neturi kontrakto, nes kartu gyvenom, žinojo situaciją. Nu ir va, laimėjom antrą kartą Eurolygos taurę tenais. Ta pačia taurė, nes ta Eurolygos taurė perėjo į mažesnį tą FIBA Europą. Ir antrą kartą laikėm Sauliaus dėka dar Eurolygos taurę. Tai jūs kartu vienam kambarį apsistojo? Jo, ta čempionato metu gyvenom mes kartu, tai praėjom nuo iki tikrai ir visą tą. Dar noriu pasakyti, Saulius, čia mes su Jugoslavais, kai pradėjom žaisti, Saulius sako, žinai ką, nu kas? Sako, kažkokį pranašį išpranašavo, ką mes laimėsim čempionatą. Sako, durnas, tu negali būti, žinai. Tu atsimeni? Jo, kažkur buvo kažkur informacija, rašė, kažkas buvo, kad sako, nu, turėtų taip šitą rinktinę laimėti. Nu, mes taip irgi, nu, žinot, tokiais dalykais netikim, bet mintys tokia buvo, sakom, gal ir neblogai. Bet krūvis buvo, tai žiaurus, 3 dienas žaisti su tokiom komandom pailiui, tai aš jau nebegalėjau ten eiti žiūrovom, negi pamojoti. Tenais Jugoslavai, Prancūzai ir Ispanai, tai 3 dienas išėlės, be jokių išeiginių, tik tais grįžti. Su tokiais grandais. Su tokiais grandais. O kaip įkvėpdotės ir gali, kai vis daugėjo ta jūra žmonių vis? Be abejo, padeda, tikrai padeda ir gali, negu žais kažkur, ar kad būtų priešininkus ir gali prieš tave švilto, tavo vis tiek palaiko po kiekvieno metimo, vis tiek tie širpuliukai eina, kai tu įmeti, tau jauti euforiją ir kai sekasi, tai tikrai yra, nu, padeda tikrai kaip šeštas ir galius. Tai. Ne tik ir gali, taigi buvo ir parketas, man atrodo, tenais atvežtas iš Alytaus arenos. Nežinau, negaliu iš Alytaus. Jo, iš Alytaus arenos pakloja parketą. Tai va, tai dėl to ir laimėjęs. Taip. Tokia viena istorija, kad va, ten finalą, kai žaidėm, irgi mes apšilimą darom, ten irgi, ten tai visą laiką būdavo, Valdas Komičius ateidavo, visą laiką mus ten pravedinėtis, ten po krepšių, ten tos kamulius užvesti, kad greičiau bėgtumėm, ta duodavo tos uždavinius, ką po ko daryti tam apšilime. Ir taip prasėjus ir galiai kažkur vidury to apšilimo rėkti, valdai, visą salę rėkia mūsų sirgalių, tikrai, kaip minėjau, daug. Valdas ten atsistoja, mojuoja ten, Valdas, čia galvoja, nu, palaikymas toks didelis jis sirgalių. Paskui pasirodo, Valdas Adamkus įėjo į salę, ir visi sirgaliai plojo jam, ir ten skandavo, tai buvo toks geras atsiminimas. Jūs patys pradys neparodinavo, Valdas? Nežinosi, bet nu, kiekvienas galim pasitaikyti tokią situaciją, nežinant. Negi kartais pašaukdavo treneris, Tomai, eik žaist, tai koks tai Tomas Masiulis pašoka, žinai, etu pačias. O šiaip apie būrėją užsiminėt, o prietarų kažkokių turėdavo, tarkim, prieš rungtynės nesikirpt plaukų, nesiskusti, ar ten kokią maldelį sukalbėti, ar dar kažkokių tokių niekada nebuvo? Sauliui tai tikrai nieko. Ne, yra tokių, būdavo, kad čia tokie, nu, gal. Asmeniniai. Nežinau, nagų nesikarpi dar, nes jutimas pradingsta, dar kažkoks toks, kažkaip barzdos nesiskusti, tai prieš pat rungtynės. Na jo, barzdos, kad nesiskusti, gal daugiau toks, pradeda toks įbirimas gauti. Peršėjimas toks, nagai irgi toks kažkokį jutimą prarandi, lyg tai savęs dalį kažką, nu, tokių kažkokie, bet tokie nesminiai, kad kitokie prietarai kažkokie talismanai laikyti ar neštis, nelabai. Jau reikėdavo mesti, tarkim, svarbų metimą. Baudų metimą mintyse,
Kokios mintys sukasi? Ar galvoji apie Lietuvą? Ar galvoji apie Lietuvą, ar apie Mariją, Jėzų, apie Dievą, apie ką? Čia pats blogiausias dalykas yra ir jie, gal kaip ir jaunimą treniruodavai, kad perduot turi nieko negalvoti, realiai neįsileis kažkokių minčių, jeigu tik įsileidė, tas tavo apsunkina, iš kad turi taip kažkaip viską sugebėti išmesti, kad ateini savo ten. Kaip yra kažkas gerai pasakęs, nu, kas baudos yra, ateini tavo du taškai. Nu, kaip tu, čia patys lengviausi taškai ateiti ir įmest. Nu, tai vat ateit, reik pasidaryti du taškus. Ir... Tas, bet būdavo, tai nėra... kad rankas sudrebėdavo kartais pradžioje? Nu, dabar aišku, kaip nu, su karjera tas ramumas ateina, pradžioje visą laiką sudėtingai, net išeiti į aikštelį yra sudėtinga ateina. Tai, o taip, sakau, tas baudos atrodo jisai paprastas, bet kai gauni didelį krūvį, kai pralaksės gal kokie 30 minučių ir gal tu prieš tai bėgai kokius 3 kartus ant greito, gynėjai dar ką nors ateini, po to švilpuką bauda, mes tu nei pečių, nei rankų negali pakelti, realiai tai būna, kad keli ir jauti, kad čia sustingsa ties pečiais ir tą kamulį jau meti kaip kokį akmenį. Nu, tai tokiu yra, tai va tas ir yra, kad turi gerai tai biškį atsikvėpti, atsipūs biškį to diegonės gauti, kad organizmas greičiau ten tą raumenis pateiktų, nesijausiu to nuovargio. Sauliu, gal kitaip, o man tai kai centrų žaidė ten to kamulį, tiek te gauni, žinai, gauni, numeti arba įmeti. Krepšių gauni dažniausiai. Ir ten tas rankas iš visų kamulį nejauti, ten pralaksai, ir ateini mes baudą, tai ten gauni, toksai, nu, nejauti kamulį. Kad jeigu negavę savo minį, kartais irgi prabėgioja, dažnai be kamulio būni, o gynėjų kaitėje jie kontroliuoja visą laiką, todėl jie geriau ir metat palyginus tas baudas. O yra buvę, kad mestum lanko net neliestum. Pačiam buvo pasitaikęs toks momentas. Dabar būna, kartais pasižiūri internete tokių visokių jokingų vaizdelių, kai metą ten šis. Gal Neptūno laikais esu gal prametęs, nedametęs, gal vieną. Nu, taip. Ja, yra, gali būti kamuolys paslysti, ne, nes būna kažkas laikė, juk ten šlapi laksidavo maikės, kokios, juk ten kažkas gal pagrėbęs kamuolį, būna šlapęs, tu keldamas tuo momentu, tau pšt, ir kamuolys koks išlėkė. Tai kažkas duris atidaro laukus kersinės. Jo, duris atidaro. Yra tokio momento, jo, kai gali ir nedamesti. Dabar galvoju, prieikim prie Klaipėdos krepšinio ištakų, jūsų kaip pradėjot apskritai, prisiminkim tą vaikystę, nuo ko viskas prasidėjo? Nežinau, Sauliau, gal jūs pirmas pradėkite. Kas pastumėjo jūs į krepšinį apskritai? Vlado Knašius krepšinė mokykla baigė? Aplamai gal paėmus, kaip ir visi pradedi, jaunas būdamas kažką tų burelių atsiranda. Ir tuo metu jau, kaip ir šiais laikais, tas pats matytų burelių yra ne vienas. Ir kaip vaikas rinkėsi, kur nueit vis tiek esi judrus, noras kažką daryti, sportuot. Tai ir futbolai jau, ir šokius tėvai vedė, ir į baseiną, ir tuo metu gal baseiną aš buvau, lankiau baseiną, jau nežinau, gal kokį metus laiko į baseiną vaikščiau. Ir kaip tik, čia nežinau, kaip ta vidurinė vadinasi, ten būdavo tas sporto mokykloje krepšinio, ir baseinas, būdavo baseinas. Pirma prūktechninė, ten kur ir salė ten tokia buvo. Nu, tai, ir futbolo mokykla dabar? Dabar jau futbolo mokykla ten. Tai išėję iš baseino, mes ten kažkaip su draugai išnekučiavomės ir vat, tuo metu priejo kažkaip treneris Algimantas Sercovas. Pasiklausinėjo, kokiu čia metu esat, kiek metų, kaip čia kas. Ir čia taip pasižiūrėjo, sako, tų metų, tai gerai, kokiai mokyklai čia mokys. Ten išklausinėjo, sako, aš ateisiu. Nu, tai jis atėjo tada. Į sekančią dieną kažkaip į mokyklą, į klasę, pažiūrėjo dar tų vaikų, tą, ir mūsų, kaip sako, tu ateikit pas nu, tą būrelį, pabandykit, pasteniruot krepšinį. O tuo metu tikrai tas krepšinis buvo aukštumoje, ten buvo Žalgiris, pradėjo žaisti, buvo ten jau krepšinio žvaigždės, buvo į ką lygiuotis, to krepšinio tikrai jie norėjosi nueiti. Tai pradėjau pabiškį ten nuėjus lankyti. Paskui pakvietė jau į ten tokią pagrindinę komandą, kaip ir atsirado stimulas ir ten teko tada kažkaip pasirinkti jau, nes negalėjai dviejų ten baseinas ar krepšinės, teko rinktis krepšinį ir taip nuo to laiko tikrai, aš nuo kokios antros klasės gal tais laikais yra. Bet Neptūno marškinėlių taip ir nebūtų apsivilgęs? Neptūno buvau. Buvau. Bet trumpai labai turbūt. Trumpai, ten pusmetį gal kokią. Nes žiūrėjau jūsų biografiją, tai net nėra įrašo tokio kažkaip. Kažkur gavosi kokį pusmetį, aš buvau taip nuo vidurio sezono kažkaip buvo pakvietę ir ten sužaidžiau kažkiek rungtynių, ten buvo ta aukščiausia lyga, jie vadinosi kažkokia. Ir po to ten kažkaip pastebėjo Žalgirio dubleriai ir ten išvažiavau į Kauną, aš 17 metų į Žalgirio dublerius nuo to laiko ten Kaune.
O Aurelijau, apie patį sklido gandai, kad vos nedirbot kažkur statybose ir gamykloje, o treneris atėjo, jūs pamatė 2 metrai 16 centimetrų. Gandai sklinda Klaipėdai ir sako, ištraukė jūs. Tiesos ir netiesos. Čia antraštė, kaip paskaitė. Kažkur buvo, jo, kad vos ne iš statybų ištraukė. Jo, sako, nu čia gal... Sako, vietoj krano dirbo, sako ten. Gal vėliau, bet pradžioje aš rankinį lankiau 2 metus, pas avižuonį tenais lankiau ir... Pradėjau aukti stipriai, mane pastatė į vartus laikyti, tai tenai su to kamuolį apdaužė ir mečiau tą rankinę. Ir mokykloj, aš kiek dabar kaip peruką atsimenu, man atrodo, Algimantas Sersuvas, jis eidavo po mokyklas ir iškodavo tų tokių aukštų žmonių. Tai jisai mane mokykloj, man atrodo, atrado, ten mano mama klausė, koks ūgis, ten taip ir taip patiekė treniruotis. Tai aš buvau atėjęs, dar Saulius irgi buvo stulga, jie treniruodavos, tai aš buvau ten antroji kaip grupė. Ir mes turėjom už metų važiuoti kažkaip ten pasitreniravom, už pusmetį į varžybas Panevėžį. Ir man reikėjo pasidaryti sveikatos pažymą ir man kažkas tenais, nu tipo kažkas ten širdis užė ir nedavė tos pažymos. Nu ir taip ir baigėsi mano krepšinis. Tada įstojo proftechninė ir tenais mokiausi proftechniniai. Ir ten gelžbinų konstrukcijų, ten praktiką atlikau ir mane padarė paskui už gerą darbą brigadininkų. Bet aš gyvenau prie 6 vidurinės ten, kur jie treniruojasi ir eidavau namo, ir vėl Sersuvas mane pastebėjo, nu ateik, sako, pastreniruosim. Nu ir paskui, kokie pusę metų mes individualiai su treneriu, batų nėra 52 išmerus, tenais su tokiais bateliais ateidavo hebra, jogdavos iš manęs, tai paskui Sabonis davė batus, tai ten ir į salę, ir į diskuteką visur su tais vienais batais, paskui stulgą dar davė vienus. Taip ir daug su treneriu Sersuvu individualiai dirbdavom. Ne taip po truputį išjudėjom. Mhm. Pats Neptūnė rungtyniavot nuo 94 iki 97 metų. Tuomet buvo sunkus laikai tai ir teko gyventi netgi sporto salėje, ten kaip tie kabinetai tokie su nu, taip, ten rojus buvo. Rojus buvo. Ten jis ateidavai, tai bet nereikia anksti keltis iš karto nuėjai į salę. Bet merginų neprasivėsi jau ten, būdintis. Būdintis ir prižiūrėdavo. Prižiūrėdavo, būdintis labai faina buvo, sutardavom. Tai kiek metų ten pragyvenote tose kabinetose? Nu, gal metus, tenais paskui išsinomavau būtą, tai... Tai kad aš ne vienas ten gyvenau, ten ir Mazalas dar toks žaidėjas, paskui Alius tas mažiukas, tik dabar nebatsimenu pavardės iš Šilutės tas žaidėjas, toks mažiukas. Kaip? Stančiauskas. Tai mes ten 3 gyvenam. Tai būdavo visai smagu. Nu, normaliai. Nu, sąlygos buvo sudarytos, realiai, tai to laiku ten tikrai jau žaidėjo kažkokia perspektyva. O tais laikais tai nebuvom mes tokie išdidus, kad... Dabar tu krepšininkas, sakyk, gyven kažkur tai. Nu, tai jau tikrai neįtų. Pats Aurelijau, jūsų pavardė nuskambėjo ir NBA kontekste. 95 metais NBA naujokų biržoje 54 šaukimu buvo pasirinktas Seattle Supersonics komandos buvo pasirinktas. Netrukus Seattle klubas perleido teisės Milwaukee Bucks klubai, bet taip ir neusivilkote NBA marškinėlių. O šiaip aš buvau nuvykęs tenais po vestuvių. Po savaitės aš skridau į tą, kaip sakant, kempą. Prieš sezoninę stovyklą tokį. Jo, nuskridau, ten buvo visi jodukai žaidėjai. Vienas Fetisovas tenais, tas ruselis toksai ilgom rankom. Buvo, tai aš atskridau, sako, ne, sako, aš skrendu namo, čia, sako, po 4 valandas ryte, po 4 vakare treniruotės. Nu, ten treniravausi, ten visai normaliai sekėsi, nu gal tik tais buvo daug problemų su kalbos nemokėjimo angliškai, ten šiaip taip toksai buvo, 50-50 mane ten, nu jau kaip ir norėjo pasilikti, bet aš taip gal ir pats nelabai norėjau tenais dar toksai. Nebuvo to svajonės NBA niekada? Tikrai kažkaip, kad svajoti NBA patekti, nu nežinau kažkaip, gal tai buvo mažai informacijos apie tai. Nesigailite dabar, kad tu taip pasirinkot, kad nebepasilikot? Aš tai normaliai, tik sūnus gailis. Kodėl tu nesigailis? O kaip pat Sauliau, ar pačiam buvo tokia svajonė NBA? Kažkaip jūs seniau daug kas svajodavo, žiūrėdavo ten tos NBA varžybas? Gal būdavo NBA varžybas, tos aišku, ne tiek informacijos, kiek dabar. Ir, nežinau, gal tuo metu dar nelabai tų europiečių ir kviesdavo. Tai tokia galbumo nebuvo, kad tu čia važiuosi, ar tu čia kažką nustebinsi ir ten pakliūsi mūsų
kažkaip tikslas buvo Europoje, įsitvirtinti kažkur kažkokiuose klubuose žaisti, tai, tai žinau, tie metai, tai jis sakau, kad NBA čia toks vėliau tas atėjo visas, visas ta sistema, čia jau kai Aurelius va pakvietė, taip irgi jis, nu, va, toks nežinojom, nes ten tai keliai dar buvo tokie per daug nežinomi. Kauno Žalgirio pagrindiniai komandai debutavo berods 18 metų pagrindiniai. Ar ne? Gali būti, ten aukščiausiai lygo, ten buvau teko. Kaip priėmė jūs krepšinio grandai tuo metu tokį jauną vaikį? Nu, kaip jauna ir pats dar žalės, tikras grybas, dar tikrai kažko nenustebinsi, nei kažko padarysi, nei patirties, nieko, ta patirtis atėjo. Sakyčiau, su laiku ir ten, sakyčiau, treneriai gal pastebėjo kažkokį mane potencialą, kurį va, taip teko tikrai daug dirbti, daug treniruoti su visais ir sekdavosi ir nesisekdavo ir, ir va, kaip ir pavyzdys, kad ten tuose gal kažkiek neužsikabinau Žalgirį, teko atletę žaisti, ten iš atleto buvo atsispyrimas vėl į krepšinį kažkaip ir, ir tas taip, toks postumis tai ir toliau. O debiutą rinktiniai, pamenat pačias pirmas rungtynės, tarkim, jūs Aurelijau, jūs Sauliau, kokie atsiminimai iš rinktinės? Jo, pačias pirmas, kaip pirmas stovykla rinktinės, pirmas rungtynės. Mano buvo gal rinktinė, kaip pirmas tik pakvietė, tai buvo, kai komanda ruošėsi Barcelonos olimpiadai. Ir, ir, ir tada liktais atletė aš buvau ir, ir pakvietė, ir kol susirinks visi grandai, ten tokia buvo, nu, tokia pasiparašiamoji, tokia, kad biški pačiupinėti visus dar taip žadėjo, su pieskas, kas atvažiavo jau gal iš pagrindinių, kad jie turėtų su ko treniruotis, nes tiek žaidėjų reikėjo, ta stovykla darėsi gal kažkiek anksčiau, tai ten kokią savaitę, gal 10 dienų teko tai pasitreniruoti ir ir, sakyčiau, ten gal tose rinktinėse iš tikrųjų mūsų ir būdavo gal toks didesnis toks šuolis gal į tą krepšinį, nes pamatėjai to kito krepšinio, tos jėgos, tos energijos, kaip žaidėjo mūsų. Nes mes, nu, ką žinau, mes atletė žaidžiant, ten žaidėm toje Europos taurėje kažkur, kur ten sužaidavom vieną, gal dvi, antrą etapą gal patekdavom, praloždavom, ten nebuvom kažkokiam pasižymėję ir kažkom stiprus. Ir to didžiojo krepšinio nebuvo matę. Tai ta rinktinė ir tas rinktinės patekimas, tai žaidžiant su tokiom ten, va, komandom, su geriausiais žaidėjais, ne, visos Europos kaip patinki. Ir to pačiu, kai ten ir buvau Atėnuose 95 metų, kai Europos čempionatai, irgi aš buvau pakviestas, kur ten laimėjomės sidabro medalius, ne, irgi ten buvo atsarginis, kuris ten buvo 11-12, gaudavai ten gal vienas rungtynės tas 2-5 minutės kokias sužais, bet jos būdavo nuo aukso vertės. Vien būnant tose treniruotėse ir matydavai, kaip pluša, kaip reikia treniruotis, kaip reikia stengtis, kaip reikia daryti. Nu, tas davė tokį tikrai didelį impulsą. Kaip pats Aurelijau pamini pirmus rungtynės? Nu, žinokit, sunkiai. Aš tik pamenu vieną dalyką, kai Druskininkuose buvo stovykla, bet tai gal čia ne pirmais metais. Tas pirmas šuolis buvo, tai kai atvažiavo Arvidas Sabonis, Ilgauskas, aš, Leikus, Virginijus Praškevičius ir Tribė, tai tokie vyrukai, tokie sąlygai, jie ten pasistumdyti, tai būdavo labai gera patirtis, ten sabas tai iš visus, ką nori, tą daro. Tai, su savo nepasistumdysi. Su savo nepasistumdysi. Tai patirties, tai kaip Saulius minėjo, tai tikrai daug davė rinktinę, tai kur tu tokios patirties gal ir negautum. Nu, tokie žaidėjai, kaip ar su Sabonio kitur, kai tikrai atvyksta su jais, kaip Pabūnė, Marčiulionės, ten, kur tenaitis visi, sakau, kai ten žaisdavom, ten lūpdavomės. Ten mes, aišku, nelabai galim prisilies, bet mūsų jau atlūpdavo, kai reikia. Tai jau taip, nu, bet matydavo irgi tarpusavėje, kaip kovoja, kaip viskas 100% vykdavosi treniruotėse ir nenusileisdavo dėl kiekvieno kamulio, sakau, kiek va, ta būdavo ta noras visur laimėti, tiek per treniruotės visur, bet kokiose tose, nu, kažkokiose rungtynėse, ten sprinte ar dar kur nors, kiekvienas nori laimėti, va, parodo charakterį, kad visi nori būti jie nugalėtojai. Ir tą tikrai tokią norėjasi pasimti šių tai. O koks krikštas būdavo tų veteranų? Kai tėdavot jūs jaunimas, būdavo kažkoks krikštas, kažkokį tai reikėdavo
kažką padaryti, kam jūs padarėjote? Mes pagrindę tašę saugodo, sudėdo, kai būdo, reikėdo sukraut tašės, toks būdo mūsų toks darbas. Kažkur pareigoti ten, nes kažkur jie nuėdavo. Tai gerai, kad dar Jūzukas būdavo, dar padėdavo. Jūzukas padėdavo mums toks, nu, turėdavom savo pareigas. Rūbinės nerakinam, man tos spintelių nebūdavo, vienas ant pakabų ten kabindavo. Ne, tai. Būdavo jų. Abu esat ne tik Europos čempionai, bet ir Eurolygos čempionai. 99 metais su Kauno Žalgiriu kėlėt Eurolygos nugalėtojų taurę. Kokie atsiminimai iš Žalgirio laikų? Čia, nuo kokios vietos pradėti pasakoti? Čempioniškai metai galvoj tos pradėkime. Ilgesnis laikotarpis metai laiko buvo. Galiu pasakyti tik taip, kad sudainavom su Žasais dainą ir Eurolyga ga, ir dar nebuvom čempionais. Kai nuvykom į tą finalinį ketvertą, tai kai uždėdavo tą dainą, tai taip šiurpaliukai pradėdavo lakstyti, tai ten sudvigubą jėgą. Tai jau nujautėt, kad tapsi čempionais ir įrašė tą dainą. Nu, labai įdomiai, mes žiūrėdavom video ir taip pasižiūrė, čia stipri komanda, taip ir taip. Tu pasižiūrė, ten išeini, žinai, ne čia stipri, ne čia ką, galim su jais nažaisti ir ramiai, žinai. Tai čiuk, taip ramiai. Niekas nepanikuodavo tenais, taip ramiai viskas būdavo, jokios panikos, tai taip gum, žiūrim, kad galim žaisti ir taip. Vat, turėjom auksinį berniuką, tajus edinį. Kurio nenorėjo treneris dar pasiimti. Antoni Buvi dar buvo tada, ne? O su Taju Seniai, tai turbūt žinot istoriją, kai jis buvo atvažiavęs kartu su Zideku, peržiūrai. Ir mes norėjo, Zideka tai jau buvo kontraktą pasirašę, o Tajus toksai buvo ant klaustuko didelį. Ir mes išvažiavom į Ventspilį žaisti pirmas rungtynės, tai ten Tajus tokį šou padarė, kad aš taip nebuvau matęs dar. Ir paskui treneris Kazlauskas ėjo pas vyrukų ir klausė, kaip Tatajus, kaip mums čia reikalingas, nereikalingas. Sakau, trenerį, aš tokį žaidėją nesu matęs dar. Tai ten visų nuomonės paklausė, mano nuomonė tai tokia buvo, kitų tai nežinau. Ir paskui, man atrodo, neprašovėm jį pasilikdami. Kaip pačiam Sauliau tie metai giliai įsirėžė atmintin? Na, aišku, jie kitokie negu, pavyzdžiui, kad Europos čempionatas, nes čempionatas ten trunka kažkur mums ten pusantro mėnesio, tai jis, kaip sako, greičiau viskas įvyksta, ne, čia jau tokie 10 mėnesių visas tas malonumas, jau kaip nuo pradžios iki galo, tai tikrai yra sudėtingiau gal visą tą čempionatą ir irgi visokių buvo ir gerų ir blogų tų rungtynių, ne, kažkur, kur atrodo ten labai jau viskas blogai ir buvo, kai jau viskas labai gerai. Tai sakau, tie metai visą laiką banguojasi, kaip ir visų, man atrodo, ten jaunėjo, kaip Europos čempionate, ėjom ir nuėjom tenais iki pat. Bet to prieš tai buvom geras sezonas, su Porto laimėjom taurę. Jo, prieš tai buvo geras sezonas, ta Eurolyga irgi va taip pasipildėm ir matėm tikrai, kad gerai žaidėjas, kaip sako, tikrai jie pavyko per tą lokautą, buvo pasirinkimo gal ir tom gerom kainom gal, nes nebuvom kažkokia turtingas klubas, kur galėjo kažką pinigais klaidytis ir pirkti, ką norėjo. Bet tikrai pasirinkimas labai buvo geras. Ir kaip minėjau, Tajus gal buvo ant klaustukų, pasisekė, kad pasiėmė ir nužiūrėjo, kad tikrai neįlynį žaidėjas. Eurelius patarė, jeigu nebūtų patarę, gal nebūtų. Kaip Buvis irgi buvo, atsimenu, jį paskui pakvietė, mes važiavom, buvom Prancūzijoje, ten tada tas pasiruošimas, nes ten visą laiką važiuodavom į vieną miestą, ten tokį turnyrą sužaisti ir Buvis tuo metu ten atvažiavo. Tai ten žaidėm, nežinau, gal kokias 4 rungtynės, jis nei vieno taško nepelnė, ten duodavo, žaisdavo, irgi mėtė, daug metimų, nieko nepataikė ten, irgi ir atsimenu, irgi ir Kazlauskas galvojo, nu blemba, jau čia matyti, nepataikėm, jau reiks naują žaidėją. Bet man tokia yra rašė, ne vienas gal tas straipsnis, kai tas momentas buvo prašytas, kai jis atėjo, sakė, treneriui nepergyvinkit. Aš dar savo padarysiu, žinai, duokit man dar šansais, pats jautė, kad, nu, matyti ne formą galbūt atvažiavęs dar ir jisai. Buvo tikrai aukšto lygio žaidėjas, kuris pats nuramino ir paskui ten grįžus čia į Lietuvą, gal pasieniravęs daugiau parodė, kas jis yra. Ir tikrai mum, mes gal tokie dar irgi jauni, aš kaip skaitau, jaunas tuo metu buvom, kai mes laimėjom. Ir jis tikrai įdodavo tos tokios ramybės ir pasitikėjimo savim, kaip būdavo sunkus tokie momentai, jisai pasimdavo ant savęs. Nes jausdavo, kad nu, jisai gali, ne, kažkur mes gal tokie jaunesni galėdavom kažkur suabejoti, ne mes kažką padarytų jisai.
būdavo tokių rungtynių, kur va, ten taškas, taškas, ant galo neaišku, kas yra, jau buvęsis ten būdavo, žiūri pasiemą, reik džiung, džiung, bom, ten taip drąsiai, neužtikrintai, sakau, jis toks įvesdavo tos ramybės ir, ir užtikrintumą. Tai, tai, tai tokie va žaidėjai, sakau, su patirtim yra komanda labai gerai. Žalgiris skambių pergališkų vaidų, bet taip pat ragavot ir legionieriaus donos, abudu rungtyniavot ir, ir Italijoje, ir Turkijoje, ir Rusijoje, Aurelijus ir Graikijoje berods rungtyniavai. Kokiam klube buvo mėliausia žaisti ir kurio kontraktas mėliausia širdžiai buvo? Kaip su... Aurelijus. Aurelijus, kaip pats ką prisimini, kuriam klube tau? Aš manau, kad aišku, kaip pirmas kartas išvažiuoja kaip legionierius, aš išvažiavau į Italiją, kalbos nežinantis, ir nuvažiavau į čempionų komandą, kuri buvo laimėjusi prieš tai metus, nu, prieš metus Italijos taurę. Tai gal truputėlį aš tokius netgi savo, taip esu savo pasakęs, kad į kokią tokią nu, čempionišką klubą, kuris yra laimėjęs tais, nu, pernais metą, kad nelabai norėčiau važiuoti, nes kažkaip nebėra tokio stimulo tikslo siekti, net ir galima du kartus iš eilės, tai, nu... Spaudimas didesnis. Jo, retai būna tenais ir taip ir taip. Nu, tai Italijoje buvo sunkokai, nu, ten karšta, taip ir taip. Kalbos nežinojimas. O paskiau, man gal labiausiai tai patiko, nepatiko, bet taip ir gerai sekėsi ir atlyginimo atveju. Mane pakvietė amžinatilsis Girskis į mineralinius vandenis. Ten komanda, aišku, buvo tokia iš Ruselio sudaryta, keli legionieriai. Bet mum labai gerai sekėsi, išėjom į Koračio taurę. Tai dar tas šeimininkas sako, jeigu čia Aurelius laimės, kai gynė su knyga pateks, visas taurės turės, kiek yra Europoje. Tai gerai sekėsi žaisti krepšinį, išėjomės į tą Koračio taurį finalą su prancūzais, ten pralašėm 23, o iš dviejų rungtynių, o namuose laimėjom 21, pritruko dviejų taškų. Apmaudžiai iš viso. Apmaudžiai, tai tenais tokios nebuvo įtampos, kažkaip žaidėm ir rusiškai aš mokėjau šnekėti, paskui į Kazanį pervažiau, Kazanį irgi geri metai buvo. O paskui dar į Graikiją, tada treneris Kazlauskas treniravo ir... Ne, Turkija buvo paskui Graikija. Graikijoje tai Sėdnis dar buvom susitikę atvažiavo žaisti iš mūsų komandą, bet jau nebe toks buvo, koks anksčiau. Ten gavau pečių traumą prieš pat sezoną, labai geroj formai buvau, tai tenais netgi su foklį tenais iki 11-0 aplaždau. Bet jau ir traumą buvau skirtumai biškai būdų. Nutrūkau tris raišius, vienas įplyšo ir visą sezoną išėjo. Po vėlių. O kaip Sauliui, koks klubas įsiminė legionieriaus donos? Nu, gal daugiausiai, sakau, čia toks įsimina, kai gal kažką kaip pasiekė ir komandos, o tas komplektavimas, kad komandinė dvasia tokia buvo, tokia tau keramikoje patiko Ispanijoje, kai buvom ir tas komplektacijos, kiek čia, kai Kazanėje žaisdavom, tiek ir Vailius, kai buvo ten, tikrai komandos buvo labai draugiškos ir tų titulų mes ten laimėjom ne vieną, tai to tokio komandos tikrai buvo, kur esi mintiniausias. Vis tiek, žaidžiant vienoje komandoje dviem lietuviams smagiau turbūt irgi toks atmosfera visai kitokia. Taip, ir aš manau, netgi pažiūrėjus į klubus, jie, jeigu perka amerikietį legionierių, tai jie stengiasi, kad būtų nors du, nu, kaip sakant, amerikiečiai, kad jie turėtų dar visais pabendrauti, ne? Vis tiek kažkaip tokius ryšis, kad būtų. O kad lietuviai, tai čia jau pasaka yra, kad klube du lietuviai, tai čia. Tai kartu gal gyvenote? Kur? Kazanėje. Ne, turėjom atskirus būtus, buvo išnamuota, tai... Mm. Abu esat ne tik Europos, Eurolygos čempionai, bet ir du kartų olimpiniai prizininkai. Teko turbūt žaisti su įvairiom NBA žvaigždėm. Kokius garsiausius krepšininkus teko vat, šalia matyti, gintis galbūt, spausti ranką iš tų NBA žvaigždžių? Kas tokie? Ar nekreipdavo dėmesį, kai žaisdavot, net nežiūrėdavot, kas ten tokie? Ne, nu, ką čia žiūrėti, bet vis tiek kažkokias NBA, gal rungtynės anksčiau žiūrėdavot ir o šalia paskui stovi ir giniesi ten kokius. Šakilų, Anilų
Teko pačiam. Taip, teko olimpiadai 96-ais, Sabonis dengė. Ir ten labai greitai susirinko 4 pražangos, tai mane liepė kaip aš galvoju, kad jis laikyti tą mašiną. Kai dės su manėm, bet aš visai, jisai ten nieko man daug neįmėtė, gal stipriai nesistengė. Gal buvo ten daugiau toksai įrodymas viens kitam, Arvydas Sabonis prieš tą Šakilo dvikovą. Principinė tokia dvikova, o ten mane vaiką ten būtų. Bet vis tiek. Gynyboj žaidžiau tenais, o šiaip, nu, Lebronas buvo čia 2004 metais, ir Iversonas, ir Duncanas, vat, kad čia be pridurs. Neprašydavot nusifotografuoti su jais, dabar nebuvo dar tada mados tokios? Ne, nu, mums garbė. Garbė neleido. Ne, būdavo, aš tiek kažkas fotomatas, būdavo, ten kažkas turėdavo, kad nusifotkint, kažkas nusoliuko, ten pasifotkindavo, ten būdavo tokių dalykų, nes to laikai ten telefoną neturėdavom su fotoaparatais, ten nešiodavom kameras, tais laikais padinga būdavo turėti fotoaparatus. Tai ten būdavo, kad toks noras žaisim su žvaigždėm. Tai turėsim reikia nuotraukų parsivež parodyti, su kom žaidėm. Savo archyvose turėtų šiandien? Turim kažkur nuotraukų, yra išlykę. Tai, su Jordanu neteko akis į akį susidurti? Ne, su Jordanu ne. Jisai buvo 22-ais, man atrodo, Barcelonoje, paskui jis nebuvo. O taip, aišku, nu, nepaslaptys, vis tiek jų meistriškumas didesnis, jie fiziškai stipresni už mus, kiekvienas individualiai stipresnis. Tai taip, jeigu individualiai vienas prieš vieną žaisti, mes nu, nieko nebūtumėm. Ir tada, kai laimėjom, prieš juos būtumėm nelaimėję. Ten taktiniai dalykai gal ir lemia didelį tą faktorių, kad mes kažkiek stengdavomės aikštę statyti, kad padėti, žinodavom, kas ne mes, nes NBA irgi turėdavo. Gal fiziškai stiprus, bet be metimo žaidėjas, ten galėdavo kraut, bėg, lėkti, tokius, nu, taktinį, kad jam neleistų daryti, ko jisai ką mėgsta, o leis daryti, ko jisai nemėgsta. Tai daugiausia ta tokias aikštės gynyba, pagalbos didesnės, kur jie nemėgsta, nes pas jos kitokios taisyklės buvo, kad jie tik indoliai viens ant vieno, negalim padėti, negalim to, tai, sakytum, mums to laiku ir padėjo prieš juos nugalėti ir tikrai mes, kaip sako, džiaugiamės, kad galėjom. Tais laikais nugalėti JAF rinktinė buvo kažkas lyg kosmosas toksai iš tikrųjų. Ir kai nugalėjot juos priejo, ką nors pasakė jums, ar nuosi užrėtė, nuėjo? Tas gal buvo pirmas žingsnis įdinėjo, kad mes vos juos nenugalėjom. Jeigu Ramonas Šiškauskas būtų įmetęs baudas, tai ten jau būtų visai buvę liudesys. Tai tenais, aš manau, kad ten buvo gal netgi stipresnė rinktinė. O jau buvo, jau tai, tas žingsnelis mažas padarytas link pergalės, o atėnuose, kai laimėjom, ten aišku ir sėkmės pagalė, ten Jasikevičius fantastinis tritiškas pataikė. Ką jie mano nuomonė, jie nebuvo geros formos tenais, tame čempionate, jie tokie kažkokie labai įdomus buvo. Tarkim, po rungtynių vis tiek kažkokius persimėtėt keliais žodžiais kažką, tai... Ne, aš galiu pasakyti, aš kai tritaškį paskutinę sekundę įmečiau, tai Duncanas tik nuleido galvą. Sapė, Gavrelijus jau mėtų. Na, aišku, jie sutikdavo, žinot, nesutikdavo to pasipriešimo, gal iš visų komandų ten būdavo. Ten dabar jau kovoja gal daugiau komandų, ten jau... Kimba į atlapus, o to laiku jie ten triuškindavo visus 20, 30, 40 taškų, tik ko didesnis rezultatas jiem ten. Ir kai gavo gal pasipriešinimą iš mūsų, jiem toks buvo šokas ir ten, žinot, kaip pačiam gale viskas sprendžiasi, ten tie taškai matosi, kad jiem ten irgi, nu, kaip ir žmonės, jie irgi nesijaučia komfortiškai ir kad ten mato, kad gali pralaimėti. Šaro tritiškai pasipylė iš jūsų. Jo, kai ten, nu, ten aišku, kai tu jauti irgi gali nugalėti, irgi drąsiau žaidi, kad tau čia viskas yra ne šalia, kad čia vienas kitas metimas ir gali pakreipti rungtynės. Tai... O dar treneris atėjo į rūbinę, turbūt tenai sužiūrėkit, kaip 96-ais, 2000-aisiais Sidnėjai vos nepralušėm čia lietuviam, tai jam irgi jau
drebulys. Aišku, žiūrint iš jų pozicijos irgi, nei pažįstamus, nei žino, nei kažkas NBA žaidžia, nei kažkas ten, ką jie ten žino Europai, kas čia tokie vaikinukai, kas čia ta Lietuva, iš tikrųjų ten. Ir jų tas nusiteikimas, kad ilgėsim, praeisim ir viskas, bet nu, mūsų aišku ir buvo kitoks nusiteikimas ir kai parodai, kad galim kautis, tai kovojam iki galo, tai... Mums ten tas svarbumas kitoks yra negu jam, jam laimėtų prieš mus, jam ten didelės žymės nebūtų, mums euforija buvo didelė, kur ilgam atsiminė. Atšventė tą pergalę kaip nors, ar nebuvo kada ten švesti? Ne, nebuvo kada, tik tais galas labai nuliūdino tenais. Labai norėčiau tas varžybas pažiūrėti, bet aš nežinau, kur jas rasti su italais, kaip mes žaidėme. Ten buvo fantastinės varžybos, aš ten kelias epizodus mačiau, taip rezultatas keitėsi greitai, tai 5.1 vieną pusę, per minutę pusantraus į kitą pusę. Tas varžybas norėčiau nuo pradžių pažiūrėti, bet niekur nerandu internete, tai po italų šoko, tai mes jau ir nebeatsigavom. Saulio, 2004 metais per Atlantos olimpinių žaidynių atidarimo ceremoniją nešėt Lietuvos vėliavą, jums buvo sutikta tokia garbė. Nedrebėjo rankos, kokia savijauta, kokias emocijas sužvėrė, kai reikėjo prieš minės ir galių atidarimo šventę, ceremoniją, euforiją? Nu, gavosi gal, kad tokiam atidarėme, gal kaip pirmas jį gal būčiau, gal kitaip, ne, čia tokio gal buvo tas toks jaudulys, kad teks nešti, kaip čia reikės, čia visą ką reiks, kaip praeit, kaip čia vesti, gal tie dalykai nenugriūti, čia kaip pramusikuoti, čia dar kas nors, kaip ten vis tiek ten buvo duoti uždaviniai, kur nait pasimt, kaip ką, kad nu, kažkur nesuklysti ir nepraeit, bet taip tikrai čia nu, didelis buvo toks pasitikėjimas, kad dar tą vėliavą įteikė ir galėjau aš atstovauti. Ir pranešti, ir tikrai, nu, čia vienintelis toks momentas gyvenime, tai ilgam atsimins. O tai mes tą olimpiadą taip, kaip pirmą sykėjomės, jau ten Sidnėjų, kai žengiam tas visą tą euforiją, čia reikia pajausti, kai norisi, ten, kai visi kas važiuoja, nori sudalyvauti, nueit, nors gal rytoj iš ryto žaisi rungtynės, ne, kažkur dalyvausiu, kažkokias svarbės jau tą, bet jo nesilgai trunka, kol grįžti, kol visus išvežioja, ten tikrai pavargsti, daug pavargsti ten būnant, nes viską pražiūrėta, o stovėti reikia. Ir, bet tas tikrai atperka visus tie įspūdžiai, ką ten pamatai, vidui būdamas, praeidamas, sudalyvaudamas su visais tais olimpiečiais, visais sportininkais, nes ten gali, sakau, pamatyti visus to žaidėjus, ką pamatai per televiziją, nes čia vienas, čia kitas, čia teniskas, tai visus sporto šakų, tai čia tikrai, kai vienoje krūvoje visi, tai čia tikrai kažkui įspūdinga, kai visų šalių, tai čia toks tikrai didelis. Tai per kūną tiesiog bėgioja širpuliai turbūt tokie. Taip, nu, taip, norėtųs irgi, kai tai laiku bėgios parašus surinkti, ten dar ką nors, bet va, to negali. Negali vėliavos paleisti. Krepšinio karjerą, krepšininkų karjerą baigė daugiau nei prieš dešimtmetį buvo. Ar buvo sunku pasiryšti baigti karjerą? Ar dar galėjot žaisti, kaip dabar atsukot laiką atgal? Gal vienus, du metelius dar būtumėt sugebėję žaisti? Ar tiesiog jau buvo laikas, viskas reikėjo baigti? Ne, jau buvo laikas tenais. Keliai jau nebelaikė, kremzės nudilusios. Jeigu eit juokinti žmonės ir sėdėti ant suoliuką, tai jau nebesinorėjo. Tu tokioje situacijoje patekti geriau jau išeiti truputį iškėlus galvą, negu nušiltas. Kiek pačiai metų buvo, kai baigiai? Man atrodo, 34. Nu, žiūrėkit, Lukauskas kiek yra. 40, nu, kiek jau vienerimą. Minis. Kaip pačiam, Sauliau, ta karjeros pabaiga nebuvo sudėtinga? Viduj turbūt sunku, kai viso gyvenime žaidėte krepšinį ir ką veiksi toliau po krepšinio. Nu, čia gal tas didžiausias tas sudėtingumas po karjeros baigimo užsiimti ir ar tu turėti, neturi, nes visas tavo gyvenimas buvo sportas, nu, iki ryto jau iki vakaro, be laisvų dienų, vien tik tai to užsiminėjai ir pereit kažkur kitur ir tau tikrai tas, gal sakyčiau, sudėtingiausias sportininko tas tarpsnis yra kažkur baigti ir užsiimti, ne, jeigu tu turi kažką, gal yra lengviau baigti. Bet dažniausiai gal sportininkam jau vyresniem tas sporto nutraukimas atsitinka dažniausiai po traumų,
nes kažkas jau skauda, tam tu jau gal nebeatsigausi, nebegali taip žaisti, nebegali rodyti tokių rezultatų. Tu jau negauni tokių kontraktų, nežinai, kur jau eisi, tai jis nebekviečia, negauni kur pasirašyti, nebėra kur žaisti, pats neįsi, nesiprašysi, kad kažkas priimtų. Nu, ateina toks momentas, kad tu jau žinai, kad nei pats gali, nei pats jau kažką duosi, tai toks ateina momentas, kai, kad reikia karjerą baigti. Ir, ir iš tų, kurie va, gali ilgai tęsti tikrai, tai reiškia, gal traumų neturėjo, ne save prisižiūrinti, pačiais laikais tikrai galima ir... Aišku, aš įsivaizduoju, žaidžiant kažkur tokiam aukšto lygio mesiriškumo komandai, kur žaidžia Eurolygą ar ten dar, kur siekia aukščiausių tikslų, ten nepažaisi, nes ten reikalingi tie. Jau ten tikrai kita energija, bet vat, tas komandas kažkur pažaisti ir savo, kur auginti jaunimą daugiau, kažką perduoti savo patirtę, ne žaidžiant tokio kažko lygoje galima tai sėkmingai daryti, kaip pavyzdys. O kaip tais laikais agentai dirbdavo? Kaip pats minėjo Aurelijau, kad vos nepasiūlė Rusijos klubui Saulių. Kaip agentus turėdavo? Dirbdavo jūsų agentai? Ne, taip būdavo agentai, taip jie siūlydavo, bet va, tie agentai ne visą laiką gal irgi ten gal sudirba, ne visą turi informaciją ar kas, bet čia tokių iš tokių gal nežinau. Čia mano gal iš vienetinių tai buvo visą laiką gal agentas sudirba, bet va... Čia toks momentas buvo, kai agentui skambini, sako, ne, nėra nieks, nieko, ne, neturiu nieko, jokių pasiūlymų. Tai Aurelius pasiūlė. Aurelijui teko buvo... mokėti komisinės paskui vietoj agentą. Nu taip, vis tiek, kaip žinot, kai komandoje jau esi ir gal su treneriais paskambina, Europos čempionatą jie pakalba, matosi, tiek vienam kambarį buvom. Tai irgi gal jis sako, ieškom, trūksta žaidėjo komandoje vieną, ten jau gavosi, kad tokia pozicija buvo laisva ir tad, aišku, būtų nieks nekvietė, jeigu būtų ta pozicija užimta. Tai... Tai kaip tik buvo, jisai sako, tai va, juk sako, va, gyvenu, juk sako, yra, sako, nu, Saulius, tai galit, juk va, kalbėtis, nu, tai va, kažkaip nuo to derybos ir prasidėjo jau. Ne per agentą, gal net tiesiogiai, va, su treneriu, aš nekėjom, jau. Man dar toksai, va, tik jis buvo, Saulius atvažiavo. Tenais, aš jau antrus metus, ir ten toksai vienas žaidėjas judukas žaidžia, ir Saulius atvažiavo, pasisveikino, ten laužo liežuvį angliškai su juo, laužo, Saulius visiškai moko. Tai tas, kai judukas atsisuko, jie gavariu paruskai. Suprato, kad čia nereikia liežiui laužyti. Jo, tam toks, taip pat nežinojau, kad jisai vietinis rusas ten, Viktor Keiro, jisai ten jau žaidęs ir va, jisai toks augęs gimęs tenais. Ir, jo, grinas rusas. Jo, davodis, tai tikrai taip pat einigau, čia legionierius ir angliškai su jo pradžiai čia. Jis to sako. Joko buvo, truputį. Jo, tam toks, taip pataikiai būna. Kurie treneriai jums paliko didžiausią įspūdį karjeroje, kuriems galbūt dabar viešai norėtumėt padėkoti? Visiems. Žinot, koks sunkus trenerių darbas, aš visiems noriu padėkoti tikrai atlieka. Aš pirmiausia gal Jonui Kazlauskui, nu, ne pirmiausia, tai turbūt pirmam treneriui, Alimantui Ersiui. Aš tai to labiau jisai mane kaip ir atrado, mes treniravom, mes daug praleidom laiko. Šiaip pat. Daugiau norėtųsi padėkoti lietuviam, tenais tiem užsieniečiam laiku, užsieniečiai dėkoja lietuviškas. Ne, visi prisidėjo kažkiek prie mūsų, aš sakyčiau, ne, yra kas daugiau, kas mažiau, tikrai pirmas yra treneris, tai yra pirmas treneris, kuris visus pagrindus įdėjo tave, kuris apmokė, išmokino ir paleido mūsų tą didįjį krepšyną, suteikė, kad išmoktum mylėtą krepšinį. O kiti visi prisidėjo tom, kad ištobulinta kaip žaidėja. Ir vieni daugiau, kiti mažiau. Bet sakau, visi kažkom prisideda, nes kai metus laiko treniruojas, visi stengiasi iš tavęs padaryti. Niekas nesistengia iš tavęs padaryti blogesnį žaidėją, visi iš tavęs nori, taip, kaip treneris paimti iš tavęs geriausiai. Bet ir skambiausias pergalės tokios įsimintiniausias, tai su Lietuva buvo, kaip man asmeniškai, tai Sireika, Kazlauskas, tai... Nu, maloniausiai už Lietuvą buvo žaisti tiek rinktinį ir tiek Lietuvos klube, nes vis tiek kaip atstovau į Lietuvą. Užsienio klube žaisdamas tu toks jautiesi kaip legionierius ir visai kitaip. Tu ten jau atidirbi duoną, toks duona, jaučiasi, ja. Kad ten iš tavęs ir net kitaip gal reikalauja, ateina ir tu čia reikalinėsiu, ten varai ir kitaip, nu nedirbi iš tikrųjų ten jau. Su kažkokia gal ego, kad čia iš tavęs nori, tai tu turi ir taip daryti. Tos ugnelės nėra tokios, kaip už Lietuvą žaidžiant.
Pats Sauliau baigęs krepšininko karjerą, ragavote ir trenerio duonos, tai buvote ir Žalgirio vyr trenerio trumpam. Kodėl ta karjera, kaip manot, buvo neilga? Nu, čia visų trenerių tokia kažkokia dalė yra, ne visą laiką, nėra bet kaip... Bet kiti keičia klubus, o jūs kažkaip ir nusprendėte apskritai? Nu, čia pas manęs kitoks buvo pasirinkimas irgi tas krepšinio kaip... Buvau, at, kaip sako, irgi gal ėjau palaipsniu tais laipteliais iki vyr trenerio ir po to etapo tokių kažkokių pasiūlymų neteina, gali laukti metus, du, bet aš turėjau kitos veiklos ir kažkaip nusprendžiau į kitas rytį perėti. Ir nu, automatiškai negalėjau užimti kažko ten ir ten, tai vieną pasirenki profesiją, kurią, kaip sako, gali toliau tęsti ir daryti. Energiją labiau atiduoti, kaip sako, nešvaistyti bereikalingai. Aurelijau, pačiam niekada nekilo mintis ragauti trenerio duonos? Gal ir kilo, taip kaip jaunimo. Bet nieks nepasiūlė. Nieks nepasiūlė. Bet tikrai, čia tas trenerio nėra lengvas darbas, kur tu žaidėjas sužaidėjai ir nailsėti su treneriai naktimis dirba tenais ir taip. Aš, no, gal tokio pas manęs nebuvo ugnelės, kad būti treneriu, taip kažką patarti, pagelbėti, prašom, o taip. Jums abiems yra nesvetimas ir verslas. Anksčiau Klaipėdai labai skambėjo Aurelijų Žukausko langai, dabar kažkaip nebesigirdi. Saulius Štombergas, kiek žinoma, nekilnojimas turtas, statybos, sporto klubo veikla. Papasakokit truputėlį apie dabartinę savo veiklas. Sauliau, gal jūs, kas nekilnojimo turto statybos, būtų pardavimai? Nekilnojimo turto dabar esu, tam gal kažkokio kvartalo vystytojas ir to užsiminėjau dabar. O sporto klubų veikla? Sporto klubo irgi nuo seno dar sportuojant buvo įkurti ir dar gyvuoja. Ir aš galvot irgi nuo laikų kažkur vienas verslas kažkur sudėtingesnė laikai, kiti tajų, kad eina tos visokios krizės ir tai dabar ir sportai buvo sudėtingiau. Karantinai tie išbalansavo. Karantinai, taip, čia tu yra tų momentų, nu, verslas yra verslas, visą laiką reikia prie jo prisitaikyti. Yra. Bet nekilnojamas turtas dabar ant bangos? Nu, dabar nežinosi irgi visokių situacijų, žiūrėsimas. Kaip čia klausysis? Kaip Aurelijau, kur dingo Aurelijau Žukausko langai? Pastatyti kažkur dar namuose? Stovi. Pas patį gal namuose? Ne, aš ten buvau gal daugiau akcininkas ir mano ten vardas buvo daugiau išnaudojamas. Reklama dar būdavo, atsimenu, per Baltikum televiziją tenai. Tai Aurelijus visko buvo. O šiaip mes kaip su Sauliu pradėjom nuo vaikystės kartu draugauti, tai va, Saulius statau, aš dabar darbui Saulius ir numoju. Padedu verslui. Padedu Sauliu verslui. Bendražygiai, kaip nuo vaikystės, nuo jaunystės dienų, kaip sakau. O jūs šiaip pažįstami nuo kelių metų esat? Gal ir kėmė žaisdavot krepšinį kažkaip? Jūsų vienerių metų skirtumą? Mes kartu to amžiaus esam grupės, pas tą patį trenerį. Tai gavosi, kad Aurelijus gal tik tais nebuvo visus metus. Kažkada jis buvo, va tada treneris, kaip jis minėjo, prieš tai pasakodamas, buvo atėjęs, jis kažkiek pasportavo su mumis, bet va tai ir išėjo. Tiksliai neatsimenu, kodėl jo gal buvo, nepraėjo tais laikais medicinė, turėdavai praeiti ir kad gaut tą leidimą, kad gali sportuoti kiekvienais metais, turėdavai praeiti tą pažymą gaut. Bet mes kažkaip plaukė ten susitikdavom, man atrodo, mėtydavom dar kažkur ten naujakime nebūtų. Kažkur lauką eidavo, jo mes susimatydavom ar lauke, vasarą, gal vasaros laikotarpį susimatydavom. Bet irgi va būdavo taip, nu, kad irgi ten kažkaip einant, jisai treniruodavo, ten kažkas eidavo, sakydavo, koks ten aukštas mėto treneris eidavo ten pasižiūrėti ir vat buvo tada jį taip kažkaip susiradė ir... Ir paskui jau, kai aš jau kažkaip išvažiavęs į dublerius buvau irgi jau ten dar grįždamas, ateidavau irgi pastreniruoti pas trenerį ir kaip tik individualiai dirbdavau su Aureliu ir treneris paprašydavo, kad padėt, nes reikėdavo partnerių, mes ten susirinkdavom dar taip kažkaip važaisdavom ten du prieš du, viens prieš vieną įvairiai, nes nu, kažkiek aš gal prisidėjau irgi prie Aureliaus karjeros. Tada, taip. Nepaminėjot, ne, kai sakėm padėkoti treneriams. Ne, kaip treneris, ar būdavau gal kaip nu, mes surišti kartu. Nu, vat, gavosi jau tikrai, nuo senai mes pažįstame, nuo kokio, va, 16-17 metų mes jau tam. O dabar dažnai bendraujat Klaipėdui ar retai? Pabendraujam, bet taip.
kiek galimybės leidžia. Kiek galimybės tai leidžia. Savo kažkiek visi turim. Tai. Ką mes jau per savo karjerą tiek atsibendravom, kad jau jeigu vienam kambarį gyvendot. O kaip su ta auksinė rinktinė? Ar palaikot ryšius tai žaidėjais? Nedarysit susitikimo kažkokios cementovkės vadinamosios 20 metų laikotarpis? O toks dabar, čia, rugsėjo mėnesį, 20 metų. Ar prieš 5 metus čia buvo pas tą... Ne, kur tu daugiau, man atrodo. Pas Kazlauską buvo. Ne pas Kazlauską, o pas Šiškauską. Šeštoką sodybai buvo. Ai, pas Šeštoką buvo. O kada čia buvo? Prieš 5 metus, kažu, man atrodo, gal 15 metų buvo. Tai ten buvom susirinkę, bet ne visi. Tai... Nu, ne visi gali, kaip ir dabar gal ja. Irgi čia bus, gal organizuos, bet čia tokį irgi čia bus, gal ir federacija gali daryti, nežinosi, kas kokie žingsniai, bet aišku, čia bus proga, mintis, jo čia kažkas vyks, ar mes patys, ar federacija kažkiek, mes tikrai susirinksim. Čia... Mhm. Grįžtant dar prie veiklų, Aurelijų pats buvai pasukęs politikos keliu. Su viena iš Klaipėdos partijų buvai patekęs net į miesto tarybą, bet nusprendėjai, kad atsisakysi to mandato. Kodėl, papasakok truputėlį? Dar nepasiruošęs? Ar vėl planuojate eiti į naują rinkimai? Neplanuoju, bet tai gal kitas klausimas. Nebenori grįžti prie politikos. Sauliu, paties politika nevilioja niekada? Nebuvo tokių? Nu ne, čia reikia turėti patirties. Turėti. Nesvajoju iš tikrųjų, čia vis tiek yra. Tai yra specifinis dalykas, turi tame gal gyventi kažkiek irgi pradžią pasidaryti, peičia. Nu, yra visai kiti dalykai čia ne verslas, čia yra iš kitas dalykas, politika yra politika, ten irgi turi daugiau ten informacijos žinoti ir visas, kas kaip ten vyksta. Ten, kad ir gerai padarysi, nesidžiaugsiu, krepšinį laimė, tai visi žmonės džiaugiasi. Ten vis tiek būsi blogas. Mums per vėlai jau politinę karjerą daryti. Pagal mūsų Lietuvos tendencijas matom, kad per vėlai niekada nėra. Tai truputėlį dar papasakokite apie savo atžalas. Aurelijaus Žukausko sūnus, kiek žinau, Amerikoje studijuoja ir žaidžia krepšinį. Pas buvai vasarą nuvykęs į Ameriką pas sūnų. Taip, jisai baigė vidurinę mokyklą pernai, tai 2 metus mokėsi vidurinės mokyklos, nu, baigiamąjį kursą. Tai per 2 metus, pirmi metai gal buvo sunkesnė, kai išvažiavo, 2 metus pateko. Labai gerai žaidė į komandą, pateko netgi į visos Floridos finalą. Bet finale pralošė, o tenais yra labai įdomiai. Ten aš nuvažiavau pasi 2 savaitėm, tai aš buvau beveik 2,5 mėnesio. Tai ten vieną finalą laimėjo, ten apskrities finalą. Tai visus tas finalus laimėjo ir tenais pagrindinė tą Floridos finalą. Tai buvo labai geras sezonas. Ir jau tais buvau jau... Netgi kai aš buvau jau koledžiai, tenais skambinau, domėdavosi, tenais tai įsirinko koledžą, tai dabar yra koledžė, gauna visą tą krepšelį, kaip vadinasi, maistą, treniruotės, mokslą. Tai, bet labai įdomiai ten yra tokia situacija, aš gal taip yra, bet aš nelabai žinojau, nes senai sužinojau prieš mėnesį, kad tipo jisai kaip pirmakursis, šiemet nežaisi. Tipo, nu, negali žaisti net. Negali žaisti. Visi pirmakursiai, tenais 4 žaidėjai yra pirmakursiai, tai jie nežais. Skui būčiau žinojęs, gal netgi tą koledžą nebūčiau pasirinkęs. Dabar jisai tenais treniruojasi, bet jam yra su nugara skauda, gal ir gerai dabar, kad dabar iš jo ten daug nereikalaus. Bet jį mato perspektyvų, treneris jo patenkintas yra, kaip treniruojasi tenais. Taip ir taip, bet... Bet įdomiai, metai pertrauka, tai vis tiek jaunam žaidėjui tai jo, patirties reikia. Jo. Bet visi yra, sakė, ir praėjo ten dabar, kur yra netgi 4 kurse, sakė, praėjo yra ta visa sistema. Bet labai keista, kad aš tik sužinojau. Koks ūgis panašus jau? Jo yra apie 2,5. Tai dar yra kur aukti iki tėčio. Bet va, dukra, kai dabar auga, kaip ant mėlių. O dukra žaidžia krepšinį? Krepšinį nežaidžia, nelabai patinka, bet dabar žaidžia tinklinį. Čia 5 metus joja su žirgais, konkursuose dalyvauja, visai neblogai sekasi. Bet žiūriu, pradėjo labai
sparčiai aukti, dabar yra 13 metų, 1,85 m. Tai dabar pradėjo į tinklinį ir labai noriai eina, labai smagiai sportuoja su dideliu entuziazmu. Galvoju, gal nepatiks, gal taip, gal per sunku, bet važiuojam su dideliu noru, tai labai džiaugiuosi. Jeigu taip kyla į viršų, tai gal visgi krepšinį pasauks dar ne vėlu? Nu, nežinau. Reikia juos klausyti. O kaip paties Sauliau atžalas? Nu, mano vaikų sportuojantis vienas dabar yra Ignas, Kaune žaidžia, tam Žalgirio krepšinio mokykla. 14 metų, tai viskas dar tik pradžia viso to sporto. Tai svarbu yra noras, eina, stengiasi, o kaip čia bus, nežinosi. Viskas, kaip žinot, priklauso nuo paties. Mhm. Svarbu, kad perspektyva tai, būtų, tai noras būtų, kad noras būtų. Dar kiti vaikai auga, tai tikiuosi irgi pasirinks. Nes kiekvienam sportui nėra lengva, reikia daug dirbti, prakaituoti, traumos ir visokių įvykių gali atsitikti, bet sakau, kad noras yra, tai va čia ugnelė, tai labai daug ką duoda. Po 2003 metų Klaipėdui buvo jūsų vardu įrengtos krepšinio aikštelės. Ar nueinat kartais pamėti dar dabar į krepšį tose aikštelėse, arba ar apskritai kamulį rankas nebepaimat? Mano ta aikštelė čia buvo mano vidurinė, kur aš mokiausi. Jau tenais, jinai tris kartus ten pakeista yra, tai yra aptverta, tai tenais kaip įeit, nežinau. Ten buvo ne kartą, kad nusiauptas tas aikštelės. Ja, nusiauptas buvo, tai čia. Bet Sauliau Štombergo aikštelį vienintelį prižiūrėti tokį daugiausiai turbūt. Pats irgi prisidėti. Nu, mes ten rengiam kiekvienais metais tokį turnyrą. Ten dėkingas krepšinio ten mokykla yra, kuri ten organizuoja. Laimonas Šapkauskas kiekvienais metais. Ir mes kiek galim prisidėmą ją atnaujinant, bet ne visą laiką kažkaip buvo prižiūrėta dabar, aš nežinau, kažkokio dabar kažkaip prie 2-3 metai jau kaip ta aikštelė naujai visai renovuota buvo. Ir šalia vieną pastatė dar ir mūsų to pačiu atnaujino ir dangą, ir krepšiai, tai ir aptverimą atnaujino, tai ta aikštelė tikrai dabar ten gerai atrodo vaikam, ten yra ką veikti ir sportuoti. O patys nebėjomėte rankas kamulio? Krepšinė. Įmam, kai žiūrim Eurolygą, tai padaužom. Kažką dar dalyvavom. Mėgėjų lygui. Mėgėjų lygui žaidėm. Bet jau kokie 2 metai kažkaip nežaidžiam jau. Mūsų ta komanda gal per daug jau tokių vyresnių susirinkdavo. Dabar jaunimas daugiau ateina, tai jaučiasi, kad irgi sudėtinga jau laksyti ir bėgiot paskui jaunimą. Vis tiek mes jau tokių veteranų čia nėra. Čia yra gal Klaipėdoj tokios kaip lygos, yra gal tik tais Lietuvos ten lygos čempionatas veteranų. Tai važinėtis jau nesinori, savaitgaliais jau išvažinėjęs, prisivažinėjęs, tai taip dėl savęs pasportuojam. O esate aistringi krepšinio žiūrovai, žiūrite Eurolygos varžybas, Lietuvos rinktinės rungtynės? Taip, Eurolyga, Lietuvos rinktinės, gal truputį mažiau LKL visų komandų, bet žiūrim, stebim. Ką prognozuotumėt Žalgirį šiemet, šį sezoną? Kokį įspūdį palieka? Aš maniau blogiau bus, bet labai nustebino ir visai neblogai atrodo Eurolygoje, tai sunku pasakyti, kaip jie įsivažiuos, dar visai pradžia yra, bet rezultatas yra gan geras, pasakyčiau. Galim pasvajoti apie finalinį ketvirtą? Pasvajoti galim. O realybėj? O realybėj irgi galim. Siekti. Sėkimas, aš manau, vis tiek sėkimas yra 8, aišku, paskui bus matyti. Mm. Čia tokių metų, kaip praeitų, jau tokių blogų, man atrodo, antrai nepakartuosi. Jau čia tikrai buvo patys blogiausiai metai. Tai šie metai tikrai bus geresni, bet kokiu atveju. Mm. Ir tikrai matos, iš savo klaidų pasimokyta, komplektacija padaryta ir surinkti žaidėjai į kiekvieną poziciją. Ir skirtingų žaidėjų, kad galėtų pakeisti ritmą žaidimo, tai aš manau, Gazijų Maskvyčių yra lengviau šiais metais, nu, kaip šie metai jam kaip treneriui ir tą komandą valdyti ir žaisti. Ir, aišku, priklauso, tam atmetus komanda yra vis tiek nauja, susižais, viens kitą pažins daugiau, tos pergalės matos pabiškiai ateina ir bus irgi gerų ir vėl blogų, nes išlaikyti vieną liniją sunku bus.
bet tikėkimės į dais iki finišo su geru rezultatu ir ten jau kaip Dievas duos. Kaip manot, ko trūksta Lietuvos rinktinei pastaruosius keletą metų, kad Europos pasaulio čempionatuose nepavyksta pasirodyti? Vis tiek jūs kaip auksiniai berniukai, ką patartumėt, ką reikia daryti Lietuvai? Esam įsiilgę tų pergalių, bet vis pritrūksta kažkiek. Nu, mano nuomonė, pirmiausiai gal trūksta labiausiai gerų žaidėjų, kad sustatytų žaidimą, perdavimai būtų. Gal, manau, per mažai yra išnaudojami mūsų du bokštai, tenais Valančiūnas, Sabonis. O... Gal kartu neturėtų žaisti, kai jis sako, kad neturėtų žaisti, kai jis sako, kaip tik turi kartu žaisti aikšteliai? Man atrodo, kad kartu jie visai gerai žaidžia. Bet kai keitimai vyksta, tai nebėra ką pakeisti jų vietą, tai vat, tada prasideda truputėlį dubė. O šiaip norėtųsi daugiau gal tokių tritaškių lengvesnių, mes vis tiek kažkaip žaidom laisviau kaip tritaškai. Snaiperių trūksta pataikymo tokio. Pas mūsų tais laikais tik paliko Saulių kokią laisvą, arba Šiškauską, arba Macijauską, Jasikevičių, tai ne prie vieno negali atsitraukti. Kaip pats Sauliau manot, kas nutiko tam mūsų krepšiniui, kad tos pergalės kažkaip užmaršti jau užsienokai? Taip pasižiūrė, atrodo, nedaug te trūksta. No. Tas vienas kitas žingsnelis, viena ta kita pergalė, atrodo, ir viskas kitaip pakrypto. Atrodo, to vienas žingsnį padėtų ir viskas kitaip pakrypto. Ir tą sudėtingą tą žingsnį va, treneriam priimti, ne padaryti, ir kad tą pergalę teitų tokia ir nužingsniuot. Čia tikrai buvo tokių momentų, kur galėjom tikrai laimėti ir tų medalių prasivežti. Bet atrodo, va, viena tas, ypač tas momentas, kai kertinis ateina sužaidimas, patekimas jau toliau ir mes ir nesugebam ten praeiti to etapo. Kažkaip nėra to lyderio, kuris... imtus iniciatyvus ir persvirti dar rezultatą. Tai tokiu, ja, tu sakiau, pamatysim. Atėjo ir sėkmės gal trūko daugiau tokios. Nu, atrodo, jau ten viskas jau gerai žaidžia ir pritrūksta to tokio, gal tikrai gal lyderio tokio, kad vaidmens, kad pasimtų ant savęs ir patrauktų tą komandą. Nu, aišku, mes kaip irgi pažiūrint pagal žaidėjus, labai atrodo pagal sudėtą, Valančiūnas, Domantas, Sabonis, tą atrodo turim stiprių žaidėjų, bet nu, ne visą laiką jie irgi gali sukodžiruoti, kai sustingi priešininkai, kurie žaidžia tokį lengvesnį krepšinį, bėga metą, ne, ir sudėtinga tokiam dideliam, aišku, gynybai dirbti visą kitą ir gaunam lengvų taškų, ir, nes nu, visai kita gynyba turi prieš juos būti. Mes turėtumėm turėti tokią pat sudėtį prieš juos naudoti. Jiems sunku prieš mus, bet polyme jiem yra lengviau negu mum. Tai, sakau, tas toks sprendimas trenerių, kokią pasirinkti sudėtį, ką leis ir kaip laimėti tos rungtynės, čia buvo gal sudėtingiausia, kaip atrodo, turim žaidėjų, bet kartais jie neveikia. Tai va, tas toks radimas tos recepto pergalės yra sudėtingiausia. Tai kitai met bus 20 metų nuo jūsų pergalės, tai būtų simboliškai gražu, kad vėl. Pas mus irgi būdavo komanda, kai va, Aurelius sužaidė finale, nes buvo didelių žaidėjų, ne, jis daugiau gavo žaisti ir gynybą gerai dirbo, kai jau nebūdavo kažkokių didesnių, jam būtų sudėtingiau. Toks buvo, kas ne, kitim pas mus patempė, būdavo daug lyderių, nu, atsirasdavo kiekvienas rungtynės kažkoks lyderis, kuris galėdavo patempti. Tai, sakyčiau, va, tame gal raktas yra, kur kiekvienos rungtynės galėjo atrasti savo stiprų žmogų. Aurelius irgi buvo lyderis finale 2-3 metų čempionate. Nu, ką tu galvoji? 17 taškų. Kada reikia? 18, 7 atkovoti kamaliai. Taip. Tai irgi vienas iš lyderių. Ką tas lyderis arba laimėjom. Tas buvo svarbiausias momentas, kad laimėjom, kad čia lyderiai vienais metais. Vienas varžybos vieni lyderiai, kitais kiti. Mano gal nebuvo tas darbas, kad aš ten taškus pelnyčiau daugiau. Aš gynybai stovėdavo, kamuolius kovodavo, padėdavo vyram. Kiek daugiausia stogų teko išrašyti per rungtynės? 11. 11. Yra statistikoje netgi yra užfiksuota rekordas. Ja. Čia mėgėjų lygui. Yra užfiksuota tas, galbūt ir rekordas visos Lietuvos čia yra? Ne? Nu, tai aš manau. Niekas daugiau. 11 su neka žaidėjom. Kažkas dar matyti nerašė kažkas. Kad tiek, rašė. 11, tai iš tikrųjų daug, ja. Tai vadindavo stogdengiu.
Ne, treneris vadindavo kaip dabar už ritą. Vis tiek kažkokias pravardės krepšininkai turėdavo? Kaip, kokias jūsų pravardės, tarkim, būdavo? Nežinau, kaip mane vadino. Žukis? Stepas. Nu, Stepo manęs nevadindavo. Čia Neptūnė vadindavo Stepas. Nu, Stepas, policininkas. Aura buvo. Auras. Stepas, gal viskas. Treneris, aura. Kaip į patį Saulių kreipdavosi? Kažkaip nuo Vilkas, vadintavo mane Vilkas, nuo senų laikų kažkaip tam. Žvilgsnis kaip Vilko, ar ką? Milkelis Vilkas kažko žinbūdavo. Einikis turbūt sugalvo. Tai jau tokia situacija, kad žiūrovai taip pat uždavinėja klausimus Klaipėdos Lamneginiai Facebook paskyroje. Mes galbūt padarykime 10 minučių pertraukėlę ir po pertraukėlės dar atsakysim į keletą žiūrovų klausimų, gerai? Tai susitiksim po 10 minučių. Labas vakaras, dar kartą sveikinamės iš Klaipėdos sportininkų namų, kur yra tęsiamas krepšinio ciklas Klaipėdos krepšinio žvaigždės, skirtas Lietuvos krepšinio šimtmečiui. Turime garbius svečius Eurelį Žukauską ir Saulių Štombergą ir užduosime dabar jūsų pateiktus klausimus, kuriuos uždavėt internetu. Raminta Povilauskinė klausė, ar pamenate geriausią savo karjeros rungtynes, kiek daugiausiai yra tekę pelnyti taškų? Geriausias rungtynės gal buvo ir gal ne to, ką geriausias, bet ir Kucke aš žaidžiau. Ir kaip nekeista, iš 10-10 pataikiau 2 taškių ir iš 20-20 baudų pataikiau. Tai čia kiek 30 daugiau? Kiek čia gaunasi? Nu, kiek čia gaunasi 20 taškų ir... Ir 10-2 taškų pataikė. Tai 40 taškų? 40 taškų kažkur. Tai buvo čia geriausias mano rungtynės. O buvom be miego, ten laikų skirtumas 8 valandus. Tai ten galvojom, kaip čia sužaisim. Tai čia buvo gal tokios geriausias varžybos. O kiek atkovotų kamuolių daugiausiai tekio? O kaip šiais? Nu, aš sunkiai atsimenu gal kokią 18, 17. Kaip Sauliau, kiek pačiam teko daugiausiai taškų ir kokios tai rungtynės buvo? Gal tau keramikoje žaidžiant buvo 39 taškai. Dar kaip 99 tritaškus per rungtynės pažaidė. Taip. Gal ten Europos taurė Žalgirį 37, kiek 36 taškai buvo. Vienas iš tokių atsimintiniausių. Daiva klausė, gal galite kiekvienas prisiminti šmaikščiausių prisiminimų iš krepšinio pasaulyje? Savo įvykusio. Per rungtynės, po rungtynių ar dar kažkas? Šmaikščiausia. Įsimintiniausia, šmaikščiausia gal. Gal Vieną dieną. Gal Saulius pirmą paklauskite. Gal taip sunku atsiminti, čia to visokių tokių vyksta, gal kažko būna, kažko negali pasakoti. Nu, gal pačiam gal toks, nu, kur toks, kad ateini jie liktais pasiruošę šią ir nusimauni, tik tais treningai jau ten kviečia tave tą startį, neini ir žiūri, neužsidėjęs kokios maikutės. Ir ten tai papuoliai kartais jau kur nėra ding. Yra, kad kažkas net nuvažiuoja į salę, nu, kaip iš viešbučio, ten atvažiuoja ir nėra kėdų pasiėmęs, yra buvęs kaip komanda, žinai, ten tada tokia būna šaršalas, kad važiuoja kažkas su mašinom, su taksytant tos kėdus, kad irgi žaidėjas. Komandos nu, nes, nu, narių nėra, kaip administracijos. Jau, būna iš žaidėjo. Tai, nu, gal buvo pas manęs tokia gal šmaikščiausiai, gal stresinė ir jukinga situacija. Su Žalgiriu turėjom skristi į Maskvą. Ir mums visą laiką iš kelionės grįžtant kažkaip treneris Kusauskas surinkdavo pasus. Ir paskiau nuvažiuojame į aerouostą ir mums atiduoda pasus. Nu, mes ryte čia kažkur 5 valandą ryte jau autobusį sėdim, važiuoti į Vilnių į aerouostą. Aš įsėdu, žinai, irgi ten komandos nariai. Sakau, kaip pasus surinko, ar atidavė, ar surinko. Jo, surinko. Žinai. Ir važiuojam, surinko. Atvažiuojame į aerouostą, visi pasus įsitraukė. Sakau, klausiu, surinko. Ne, tu nerinko, žinai. O aš be paso. Skambinu žmonai, jo pasas namuose. Tai ten bandėm lėkti su mašina, ten taksistą paėmė.
atvažiuoti, tas taksistas dar kur atvažiavo, nebespėjau lėktuvo, grįžau atgal, paskui su vakariniu reisu atskridau į Maskvą. Tai toks gal stresinis, žiupliausias variantas buvo. Tai treneris Velnių davė jau? Ne, normaliai sureagavo, tai suprato, kad neiš blogos valios. Algirdas Vaicekauskas klausė Sauliaus. Labdaros aukcione Palangoje įsigijęs paveikslų. Ar šiuo metu aukoji labdarai, pavyzdžiui, Blue, Yellow ir panašiai? Aukojam labdarą, užsiminėjam. Paveikslą dar įsigijate aukcioną? Nu dabar ne, ten nesu paveikslą įsigijęs. Nekolekcionuojat? Ne. Dar klausė jisai, brolis Valdas taip pat žaidė krepšinį, tačiau nepasiekė tokių aukštumų. Kaip manote, ko jam pritrūko? Jisai nežaidė krepšinį, jisai žaidė futbolą. Bet jisai buvo futbolistas, bet taip tik tais jo, jau čia po visos tos karjeros ir kad nu, nepavyko tenais, jis taip krepšinį žaidė kaip mėgėjo. Ir futbolą ir nu, kaip mėgėjas jau kaip žaidė visus tos kur, ir futbolą ir krepšinį, sportiškas. Mhm. Živilė Buržiūtė klausė, savo krepšinio karjeros pradžioje turėjote žvaigždį. Ar turėjote tokią žvaigždį, kurią galėjote lygiuotis ir siekti, pavyzdžiui? Nu, čia tikrai turbūt tais laikais tų NBA tenais daugiausiai gal ir nieko nerodydavo ir nematydavom, tai lygiodavau, tai tikrai Arvydas Sabonį kaip centras aš. O jūs, Sauliau, kaip? Nu, mano gal Žalgirio laikų, kai čia buvau, daugiau, dar net kai žaidžiau kartu, tai Arūną Visocką buvo toks kaip ir partneris komandos, aš jam padėdavau ir taip stengdavau iš jo išmokti ir judesių, ir metimo. O taip jau, kad jau, jeigu per televizorių, ką jau parodydavo, tai aišku, Jordanas, Pippenas man patikdavo iš tų jau savo ampluažą žaidėjų, kurias tenkdavais ir judesius, ir visai, nu, ne, ne metimo, bet kitų jau gudrybių jo išmoktų. Dar klausė, kaip jauną žaidėją, Aurelijau, jūs priėmė Klaipėdos Neptūnas? Ar buvo koks nors priėmimo į komandą krikštas? Ar tekdavo per treniruotę surinkinėti kamuolius? Tai kamuolius surinkinėdavo visi kartu surinkinėdavo. Bet gal jau kai jaunas ateina... Šiaip nieko nebuvo tokio, kad kažkas kažko kažkaip tai tave tenais negertų ir kažką ten dusindavo. Tai ne, viskas labai, labai maloniai priėmė. Aš tenais buvau šokę, kaip pamačiau, kaip Gintautas Bendžius žaidžia, Tadas Petravičius, tai tenais jie buvo skraidę ten viršui, tai... Įsižiūrėjai žiūrėdavo. Nebuvo tokio kažko baisaus. Rimantą Ramanauskaitę klausė. Ar buvo laikas, kai norėjote mesti krepšinį? Gal ne krepšinį, gal treniruotės. Vat, buvom patekę, vat irgi Saulius buvo į Turkijos Ulker komandą. Tenais labai sunkis treniruotės būdavo ir labai ten... Vieną kartą pralašėm vienu tašku prieš Bešiktašą, ten naktis buvo ir mes grįžom netgi kažkur 12 valandą į salę ir liepė mums 2 valandas dar treniruotis. Tai aš Sauliui sakau, neinam, sakau, važiuojam namo. Tai va, buvo toksai gal iš mūsų pasityčiajimas. Tai vat, gal tuo momentu norėjusi. Kas treneris buvo tada? Atamanas. A, tai Eurolygos... Na taip, dėl Aurelius pirmas tik matęs, šiuo prie Ivanovičiaus esu matęs daug visokių tokių treniruočių ir surprizų, tai man kažkaip nebuvo tokių kažkas, čia ir Aurelius atsimenu, kad ja, viskas, ne, aš baigiu, važiuoju, tai dar teko įkalbėti, sakau, nu nieko tu nepadarysi, nieko, nu yra, taip yra. Tai būtum numetęs kontraktą viską, nesvarbu, svarbu. Ne, nu taip. Nu, nežinau, čia tie dalykai tokie, va, nu, bet taip yra, būna tokių dalykų, aišku, tai ypač serbų mokykla taip, jiem praktikuoja. Tai irgi yra taip praėjęs. Kažkas, kad pralošė, mes esam kalti, tai važiuosim, treniruosimės dar, darysim, kol atidirbsim. Nors ten vat, irgi būna, nu, taip galim sakyti, gal kažkokie nu, sunku yra, jeigu tu atžaidi ten rungtynėse 40-30 minučių, žinot, ten antras treniruotės dar važiuot, kiti gal ant suoliuko daugiau prasėdėjo, tai kiti to nepajaus, bet kas atžaidė ir tai tikrai gan sudėtinga. Ne, čia gal ne dėl sunkumo, gal iš tokio pasityčia, nu, kad
Kitas Bešiktašas buvo neblogo komanda, bet tenais vieną taško mes dviem ten dabar. Na, ten nemo tokiu, jo, įmetė dar tokį mum kažkokį. Nesąmonė, nu, gavom vieną vasarą. Salę važiuojam, dar į kitus salės valandą važiuojam. Tai toksai nepagarbos atžvilgių toksai buvo. O Aurelis jau buvo žvaigždėjais, negalėjo leisti to. Jo, Živilė klausė, koks sportas be krepšinio prie širdies? Kiek žinau, Aurelijau, pats tenisą žaisdavai ar be žaidė? Jo, žaidžiu lauko tenisą. Dabar gal čia, turėjau traumą ir truputį apleidęs esu. Žiemą vat, ledų rutulį žaidžiam, susipilam. Kur? Pas manęs. Žaliajam slidinėje? Taip. Kortų susipilam su vandeniu, jeigu yra. Ir apsirengė maikės, aš esu Žalgiris, man atsiuntė Žalgirių maikės, Lietuvos rytas ir ten Žalgiris prieš Lietuvos rytas kauna. Dabar padelis yra populiarus, pas mūsų irgi atsidarė rajone, tai pažaidžiam veiklos stalo tenisą, patinka žaisti. Kaip pat Sauliau, ką sportuoja dabar apie krepšinį? Na, aš bandžiau tenisą kažkaip žaisti, bet irgi, matyt, technikos trūkimas, tam atsirado saugiu, kažkokių skaudulių, kur krepšinė skaudėjo, nugarą pradėjo skaudėti, alkūnės, tai nuo technikos trūkumo matosi tie persidavę, tai baigiau ten, tik tai krepšinį paskui žaidžiau. Algirdas klausė Aurelijų Žukausko, ar puikus gyvenimas žaliajame slėnyje? Rūpinėsi bendruomenės reikalais, prisijungi prie renginių, ar patinka ta veikla? Patinka, kaip čia pasakyti. Patinka, ten labai apsitvarkiam savo visą tą. Turim puikią bendruomenę, turim puikius žmonės. Vis atsiranda visokių iššūkių. Organizavimo veiklos, tai patinka savo kiemą tvarkytis ir kad būtų viskas tvarkoje ir visi žmonės palaiko ir visi patenkinti yra, gyvenam labai gražiam rajone ir džiaugiuosi, kad esu pirmininkas ir daug jau esu padėjęs žaliam slenėje, bendruomeniai. Atvirai pasakysiu, išpažįstam, esu netaip girdėjęs, kad Aurelis Žukauskas ateina į parduotuvę, jeigu vaikų pribėga, vaikams ledų nuperka, sakė, vaikai džiaugiasi, bėgioja, patenkinti. Nu, tai sutaiko tokių momentų. Kas be ko? Sakė, vat Aurelijus, sako, šaunuolis, sako. Kažkaip va ten, kai kurių tėvų vaikai, sako, pamato parduotuvę, pribėga vaikai, jis sako, viską ledų, visi patenkinti, laimingi. Saulius Juškevičius klausė, jūsų nuomonė, kurios sporto šakos perspektyvios Lietuvoje, kurios nepelnytai užmirštos, apleistos? Čia toks, ne, toks politinis ginčinimas, kurį čia gali žaisti. Jeigu pasakysi, kad futbolas gali žaisti. Yra skirtingos nuomonės, jo, tai čia visos yra sporto šakos. Aš galvoju, kad Klaipėdoj gal užmirštas futbolas. Daugiau. O Kaunės stadioną atsidarė. Tai... Bet Klaipėdoj futbolo mokykla nauja neseniai pastatyta. Nu čia tas irgi gali, kas užmiršta. Jisai neužmirštas gal yra ten. Bet ten kažkaip, kad prikelti, kaip čia tas klausimas, kas ten, kaip reikia jį atgyvinti, kad jisai... Nu, krepšinis tai turbūt neužmirštas yra numeris vienas. Tai norėtųsi, aišku, kad futbolas būtų rankinis irgi mūsų visai gerai žaidžia. Daugkartiniai čempionai, Baltijos lygos čempionai. Aš nežinau, kur rankinį nuėjau į krepšį, tai aš tenais kaip Miami palsėjau, nes ten rankinį yra ką veikti tenais. Ten kabinas už rankų stumdusi laužo tenais, tai atrodo, kad ten nieko nėra. Kietas vyriškas žaidimas, joj, ten fizinis pasiruošimas, ojojoj. Bet kaip tokio ūgio rankinį, tokio jau virš 2,16, kaip pačio ūgis yra? 2,15 su kablis 5. Su batais 2,16. Tai dabar, nežinau, kokie 40 metų turbūt nesimatavau ūgį. Tai čia, dukra ėjo medicinos instituciją, ten praeit medicinos pažymą, tai mane irgi pamatavo, tai buvo 2,15 su truputėliu. Milda Janušauskinė klausė, geriausia skaityta knyga yra kokia? Matot, ne tik apie sportą klausia. Da Vinci kodas, aš retai skaitau knygas, bet šitą knygą perskaičiau per 2 dienas turbūt.
kaip jūs Saulius? Nu, čia gal kažkokiais etapais man buvo irgi daug knygų esu skaitęs. Jo, Saulius knygų daug skaitė. Būdavo kažkaip skaitydavo vaikystį pasakas. Paskui buvo tokie irgi tarpsnis ten vienas, paskui tokias fantastinės knygas patikdavo skaityti. Dabar gal toks buvo etapas kažkokias istorinės knygas, daugiau biografinės knygas skaičiau, bet dabar kažkaip paskutiniu metu rečiau be paskaitau. Tai tai būdavo sportuojant, tai visą laiką kelionas. Dokumentinius. Ne, nu, kaip sakoma, paprasčiau, nereikia akių gadinti. Nu, yra įdės, bet irgi televizorių žiūrėti. Kaip vertinate savo karjerą krepšinėje, Laima klausė? Kokie sunkiausi ir patys džiaugsmingiausi momentai išlikė? Kaip vertinate savo kaip verslininkų karjeras? Ir apie krepšinį, apie verslą, apie visą kurį? Krepšinį aš vertinu puikiai. Ta prasme, kad mes daug ką pasiekėme, olimpiadose trijose dalyvavom. Ir aišku, gal trūko iki aukso medalio olimpiadai, kurių čia buvo svajonė. Ir gal turėjom šansą 2004 metais šitą padaryti. Tai man atrodo, man tai užtenka, ką aš pasiekiau ir esu patenkinti savo karjeros laiptais. Kaip jūs, Sauliau, pakomentuotumėte klausimą? Nu, aš irgi patenkintas, nu, kaip sportinė karjera vis tiek trumpai trunka, kaip pradė atrodo, jinai čia tęsis amžinai, bet ten tikrai laiko tarpas yra gan trumpas, jisai kiek čia gaunasi, kokie taip realiai, kokie, nežinau, toj aukštumoje žaidy gal kokie 12 metų ir tau reikia tada kažką pasiekti. Ir aš tikrai nesiskundžiu, tikrai tų įvairių medalių buvo pasiekta, buvo nužingsniota gan toli ir laimėta ir buvo sėkminga, sakyčiau, karjera. Ir nežinau, toliau kiti etapai irgi nesiskundžiu, taip kaip planuojasi, taip lygtais ir įvyksta. O šiaip nemažai šalių matė, daug keliavot ir gyvenot užsienio šalyse. Kiti pasilieka gyventi ar važiuoja į Vilnių, arba pasilieka gyventi užsienio šalyse, o jūs abu likot Klaipėdoj. Kas ta meilė savo gimtajam miestui? Nebūsiu savas tarp svetimų, kaip sako žmonės. Tai. Ai, pats neklaipėti, kad Klaipėdos rajonas, jau čia nebeklaipėdas, kaip žalėsis slėnis. Kaimėtis aš. Bet vis tiek... Gimėjau kaimę ir grįžau į kaimą. Vis tiek norėjosi grįžti į tą gimtąjį miestą, Klaipėdą. Kad pasilikot čia ir gyvena dabar ir verslą. Taip, visi pažįstami draugai. Kažkaip man tą Klaipėdą, tai kamščių nėra daug. Tai miestas tobulėja, gražėja, tai tik tais gyventi ir džiaugtis. Tai baigsime mes šitą pokalbį. Noriu pasakyti klausytojams dar, kad gruodžio mėnesį mes turėsime dar vieną pokalbių ciklo dalį su Klaipėdos moterų krepšinio žvaigždutėmis. Pasikviesime Europos krepšinio čempionių trenerį Vilių Stanišauską, Ramūnę Kumpienę trenerę. Bandysime įkalbėti pas mus atvykti ir mūsų žvaigždutė Justė Jocytė. Pažiūrėsime, kaip ar pavyks mums, ar nepavyks, bet laukite ir bus gal kitų krepšinio jaunųjų žvaigždučių. Tai gruodžio mėnesį sekite mūsų naujienas, mes pranešime. Norime, lauksite, malonu, žiūrėkite. Ir mes norime, Klaipėdos sportininkų namai, noriu jums padėkoti už šitą vizitą, abiem padavonėliai teikti. Ačiū. Ačiū jums, kad pasidalinot savo mintimis, kad sutikot būti mūsų svečiais. Ir jeigu galima, dar sportininkų namams norėtume po parašiuką. Išliks istorijoje. Jeigu atsiminsim, kaip čia... Prašus. Kaip čia rašytis. Dabar ne taip ir dažnai beprašo pasirašyti. Dabar reikia neprašo. Fotografuojame. O nusifotografuot prašo dar? Dar yra jau. Mūsų kartos. Sargybinins. Lauk, kur čia. Gerbėjai, tai tikrai dar prisimena. Bet jaunimas jau mažiau turbūt. Jaunimas dabar kokį... Dabar ramiai galima aikščioti. Dabar ramiau. Tai gerai, ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū jums už pokalbį. Ačiū visiems. Ačiū.